Sveiki, hebrytė, sveiki lietuvaičiai, su jumis Gidriukas. Kaip šiandien laikotės, kas pas jūs geresnio, susirinkome šį antradienio vakarėlį pažiūrėti parodėlės Gamescomo 2023 atidarimo renginukas, per kurį mūsų nuostabusis draugas Jeffas papasakos apie artėjančius naujus geimus, parodys daug naujų trailerių, tai kas pasirodys jau šį rudenį, kas pasirodys galbūt šiek tiek vėliau ir gal turėsim netgi keletą naujų anonsų. O pagrindiniai žaidimai, tai yra žaidimai, apie kuriuos tikrai pamatysime kažką įdomaus, bus Cyberpunko DLC, Assassin's Creed Mirage'as, COD'as naujas, Alan Wake'as antras, Mortal Kombat pirmas. Apie tuos tikrai kažką pamatysime. Ir bus, sakau, dar daugiau visko. Įprastai renginukas trunka apie porą valandėlių. Prieš šou prasidės jau netrukus už 7 minučių, pusė 9 vakaro Lietuvos laikų, o pats pagrindinis šou 9 vakaro Lietuvos laikų. Tai tokia programėlė. Pasiruoškite visi gėrimų visokiausių, užkandžių, kad būtų ką užkasti, nes nebus kada bėgti prie šaldytuvų. Tikėkime, kad nebus kada bėgti. Kuo labiau įtemptai mus laikys prie ekranų, tuo bus fainiau viską žiūrėti. Kas šiandieną pas mus užsuko į streamuką. Sveikas Davidukai, Pauliau, ačiū Davidukai už dvojaką, ačiū labai. Respektas žmogau, ačiū tau. Gamers VP, Šarūnai, zdarova. Aidai, Davidai, Jonai, Arvidukai, vėl geros nuotaikos, kaip visą laiką. Aivaras, Karalis, Titaksis, zdarova. Špižikas, Jautis, Vyka, Krakens, jau čia. Visa hebra renkas po biškelį. Kokius hebrytė geimą labiausiai norite šiandien pamatyti? Trailerį ar anonsą? Aišku, GTA 6 nebus, apie tai net nešnekėkit, čia ne tame esmė. Bet gal turite kažkokį iš tų mano išvardintų, o gal kažkokio siurprizo laukite? Aš kaip visą laiką laukiu, ką nors nenonsuoto prieš renginį, nepasakoto prieš tai nieko apie jį ir kokį mažą bombikę galėtų numėti kaip visą laiką. To aš labiausiai laukiu, o iš tų, kur žinau, kas jau yra pristatyta, tai jau apie Cyberpunką daugiau norėtųsi pamatyti. Jau visai netrukus pasirodys už nepilno mėnesio. Apie Alan Wake'ą, aišku, antro laukiu naujo gameplayaus kokio, traileriuko daugiau. Įdomiau, kad parodytų visko. Galėtų apie mano sporto žaidimus, ką nors. Ulė kažkas NBA. Irgi būt neprašal pamatyti naujų dalykėlių. Raselė, labas vakaras, labas Raselė. Karolis Gidriukas nuo gerimukų reiks bėgioti įsiuko. Tai reikia irgi buteliuką pasilikti šalia. Kraginas, įdomu, ar bus kokių siurprizų, ar tik tiek, kas anonsuota. Kažkiek bus, bet kiek domėjausi, daugiau pasakos apie tai, kas jau buvo anonsuota, tai parodys naujų gameplayų, kažką apie geimus papasakos, siurprizų daug nereikia tikėtis, bet vienas kitas turėtų būti. Sveikas Asasis, darova. Sveikas Adidas Gedriukai, malonu matyti. Dovanėlė atkeliaus pas tai neužilgo, dar nespėjau susitvarkyti. Bet atkeliaus, dar kartą sveikinu. Viešuniukas tavo nerealus. Linkėjimai antrai puseliai. Sveikas Laurinai, sveikas. Irgi seniai matytas. Kaip ten su Javutė sekasi su dviračiu po Vilnių važinėtis. Pas jūs kojas jaučiu kvadratinės nuo dviračių minimo. Power Taldų, zdarova. Gedriukas. Tai yra Davidukas sako, labas, grįžtam po darbų. Sveikutis, Davidukai. Aš šiandien irgi biškai pavargęs ir pasidarbuoti pavyko neblogai ir dar kažį už fonį žiūrėjau, dar po darbo nulėkiau biškai į kiemą, žolės papjau. Belė kokias skanės trubikės už manelį įsivirėm kapustienės, šviežių, blema, kaip skaniai. Belė kaip skaniai. Paulius Dveikis, Stalkerio antro, Alan Wake'o antro laukia pamatyti ir Cyberpunko. Gamers VP būtų įdomu South Park naujo žaidimo gameplay pamatyti. Davidukas Stalkerio, bet neaišku, ar šiandieną bus. Apie Stalkerį kažkas irgi bus per Gamescomą, neaišku, ar šiandieną, ar kitą dieną, bet kažką žaidimo gamintojai parodys. Davidas, aš labiausiai laukiu Stalkerio antro release date. Sklinda gandai, kad šiais metais gruodį pasirodys. Kas ten žino? Sveikas, Davidai, sveikutis. Davidukas, jo naujų dalykėlių sporto žaidimuose. Good joke. Tiesiog, kad parodyti sporto žaidimą. Aš esu tiek užsihypinęs ant tų sporto žaidimų dabar vėl.
Šiandien ar vakar žiūrėjau naują NHL trailerį. Lemba nori šiandien NHL irgi pažaisti. Fuliai, ledo ritulį, kašį, viską aš noriu. Iš sporto žaidimo, o dar kiek kitų. Visko aš noriu, kaip vis laiką rudenį aš visko noriu. O kiek jau pažaisim, tiek matysim. Kaukė, labutis. Andriukas Sem, jau čia, sveikas. Sveikas. Aridukas, aš Starfield gameplay laukiu. Adidas, ačiū, nepris svarbiausia, o kad mano padaužė nugalėjo. Tavo padaužė nerealus. Reikės tavo priziuką padaužui atiduoti. Skanėstų pripirkti. Galim sakyti, vienas jo sunkių darbų užsitarnavo. Sunkių darbų užsitarnavo. Krakenas sakė, Starfieldo nieko nebus iš vis per greit išleidimas. Sakai, nieko apie Starfieldą nerodys, gal parodys ką nors. Žiais, darova. Sveikuolis, sveiksta mūsų pabiškelį. Donatas Jaučias, darova. Davidas, tokie eilinį kartą pasiunti PC žaidėjus NX. Ir jeigu norit Next Gen Experience, pirkit konsolį. Nu jau kaip ir laikas būtų ištiek tą konsolę nusipirkti jau. Kaip ir laikas jau būtų. Jeigu karočią nori sporto žaidimų žaisti, reikia konsolės. Faktas. Sveiki, ekrano draugai, Mindaugas sveikinas Lapinas. Sveikutis. Lema, čia gal chatą reikės išjungti šito vietoj. Pats nesitrukdyti. O. Netrukus prasidės hibridė. Netrukus. Gyvutė, labas, malonu ir tavi matyti, dviratininkė. Slumurinų dviesiai mina tos pedalus. Tai gal šeštadienį iš ryto ir varėte į kažkokį tai pedalų minimo festivalį? Lema, šiandien kažko internetas mano grybina. O tas nėra labai gerai. Susitvarkė. Kažkuo šiandieną jisai visą dieną pas mane grybauja, ne patį geriausią laiko pasirinko grybavimui, tikėkime, per daug mus nemaišys čia nieko. Nebus Starfieldo patvirtino, nebus tai nebus, bus kitų gėjimų. Stalkerio demo parodys per Gamescomą, sako Tuidukas, prisirinkęs informacijos. Geimerius įpėjo. Fan yra tie, visi sporto žaidimai pažaisti, yra specialis Hebra, tik tas dalykas knisa, kad kiekvienais metais beveik tą patys leidžia, o ir mikrotransakcijas. Yra teisybės, yra. Bet aš vis tiek jos mėgstu, myliu. Aidas, aš laukiu daugiau gameplay, o traileris susikiša, kur nesueina, nes iš jų mažai naudos, nes mažai sužinome, koks bus žaidimas, o gameplay parodo, koks iš tikrųjų bus žaidimas, tai tiesa. Pritariu. Sveikas Arūnai, sveikutis, malonu ir tai matyti, laukiam MW3 sužais, tada prasimesim visi lietuviai, bus įdomu. Prasimesim. Artūras, kitas, Korniaus, labas vakaras, sveikutis. Aidas, beje, Pietų parko gameplay buvo THQ šaukiais. Taip ir nepažiūrėjau šio. Sveikas Povkė. Sveiki visi hybryti. Labas vakarėlis. Blemba šiandien liežuvis pinasi. Kažko nerišliai artikuliuoja. Jo, dabar bus prišau. Laukiam prišau, pažiūrėsim, ką tenais rodys. Pamatysim. Atsarginis darova. LTX Domas, labas vakaras. Malonu Hebra, kad taip aktyviai renkatės. Nepagailėkit ir laiką užmesti, kad jau taip susirinkom. Jonas Lyžius, labas, dar kartą laukiam naujo Asasino. Kiek žiūrėjau video iš pristatymo, atrodo, gali būti viena geriausių dalių. Gali būti grįžta į senus gameplayaus laikus, kas ten žino, gal ir bus vienas iš geriausių. Ginteras, ūkininkas, mūsų atrado laiko prisijungti prie streamo, pažiūrėti naujus geimus, o gal vis dar darbuojasi Ginteras ir pasijungė darbuodamasis, kas ten žino. Linkėjimai, Ginterai, malonu matyti, jautė, varėme vėlo maratoną, žiauriai karšta buvo, bet labai smagu, dėje, kojos nėra dar kvadratinis. O norėtum, kad būtų kvadratinis? Atsarginis, koks galtinis tikslas? Koks tikslas? Kieno tikslas? Mano tikslas, šou tikslas, tavo tikslas, gyvenimo tikslas, streamų tikslas, koks tikslas?
Konkretink, Evaldas, sveiki visi, sveikas, sveikutis. Daudukas, čia toks Giedrius kvadratinis, Minecraftinis. Baig bairius. Adidas Giedriukas, gerų žiūrėjimo, pradžių iškurti, ačiū Adidas Giedriu, ačiū už dvojaką, ačiū už 2 europietiškus, ačiū. Ačiū labai, ačiū. Prasideda netrukus, prieš šou prasidės, laukiam, va. O pats renginukas 9. Bus PlayStation 5 ar ne anonsas? Slimo? Ne, nemanau. Tiesiog atskirai kada išleis tą anonsą ir iš vis tas slimas kada pasirodys. Neaišku, ten slimas ar neslimas ir kas ten per dolimas. Vainiau, Labukas. Davidas, jau patvirtino TGA Game Awards data. Bus gruodžio 7. Metų žaidimo apdovanojimai. Prieš vieną renginį Jeffas kitą renginį anonsuoja. Galėtų būti biški kvadratiškesnis. Tai blembu, jūs ten tiek minat jau tais dviračiais, kokias dar kvadratiškesnės. Aš jau nežinau tada, kiek jums reikėtų ten numin, po kiam kilų jie minas laur. Neįsivaizduoju. Kiekvieną dieną tada po 100 reiktų minti. Į kalną. Ne nuo kalno. Arūnas Kornevas, like iš manęs jau yra, Hebra visi spaudžiam, ačiū. Ačiū Hebryti už laikučius. Yra toks mygtukas nykštys į viršų, spustelkite jį negaila. Man malonu. Daudukas, sustabdyk streamą prieš pradedant žiūrėti. Jo, tai kai prasidės, to sustabdysim. Aš aišku, jau dar tikiuosi vieno kito neanonsuoto game. Kaip visada, Davidai, man vis laik įdomiausia yra, ko prieš parodą neanonsuoja ir paskui per parodą parodo nieko nepasakius. Tas įdomiausiai. Žygimai tai, sveikutis. Gerai, biškį sustabdau streamą, jūs nieko nepastebėsite, aš tiesiog suvienodinsiu. Nu va, jau grįžom, jau priešau prasidės tu jau, o mes jau irgi pasiruošę. Welcome to the Gamescom Opening Night Live 2023 pre-show, coming to you from my couch. Jeigu Hebrytė netyčia dingčiau iš ekrano, žinau, kad man galėjo kompas įsikrauti, išsijungti, tai aš stengsiuos kuo greičiau sugrįžti. Greičiausiai taip nebus, bet jeigu neįsigąskite, ne? Neįsigąskite. Pre-show is not live. This is pre-recorded. If you don't believe me, watch this. All right, we shot this days ago. The purpose of this pre-show is just to provide you with bonus trailers, interviews, general tomfoolery to pass these remaining. Pasiklausom, ką čia yra iš anksto įrašę. Čia pusė valandikės, ne prieš šou. Bet kažką parodys vis tiek. So, I cannot think of a better way to kick this thing off than with a brand new trailer for Streets of Rogue 2. O, čia mūsų geimas. Iškart visi laukiam. Streets of Rogue. Nesu pirmas žaidės, čia jau antras. A išjungt subtitrus, sakai? Prašom, išjungta. Esant kas nors pirmą dalį to žaidimo žaidėjo, aš tai ne. Į apačią nykštį paspaust. Aš tau, Davidai. O jums garsas normaliai, viskas netrukčia, Hebrytė garsas. Dar kol priešau galim dar pasireguliuoti kažką, kol pagrindinis renginukas neprasidėjo. Ačiū Mindugai. Ačiū už 5 europietiškus, ant geresnio interneto porą centų sako. Ačiū labai Mindugai. Ačiū Mindugai. Ačiū. Didė Paulius darova. Didesnio garso. Okay. Kaip dabar garsas? Ne mano, o transliacijos. Streets of Rogue 2 is an immersive open-world sandbox dialed up to 11. Jo, pagarsinam.
want. Write your own story. Gerai, žinau, dar ką padarom. And you can do all of it with friends. Išjungiam vieną. Persikraunam dar. Ha! Loser! Add the game to your wish list. Great to see you back. Now, for this next part of the pre-show, Jums I was garsas hoping netruks, to čia viskas talk to čiki-piki. you all about something. Man toks klinksėjimas Incredibly kažkoks boring. yra. Psych. Here's some more trailers. Mano garsiai mažok. Tai aš dar čiučiut patildau streamą patį, nes mano yra gerai maikas nureguliuotas, kad būtų idealiai. Tai aš dar biškai patildžiau tą pačią transliaciją, Gamescomą. Dabar, blema, kodėl čia neturi trukiniai? So is this world. Kodėl šiandien? I wanted to give our people one last hope. A champion to Taip defeat trūkčia. this calamity. I am sorry to push that face. Žiūrėkit, Hebrytė, aš restartuosiu dar internetą gerai, nes kažkaip man nelabai sklandžiai čia atrodo veikia. Kol prišau dar rodo, niekur nepabėkite, aš to už kelių akimirkų grįžtu, ne? Restartuosiu dar modemą, gal biškai padės, nes kažkaip labai jau trukinėja. Tuoj grįšiu. Is that you? This is not quite how I imagined our reunion, Emma. Now, I realize even this far into this show that you might think I'm just some guy who hijacked the broadcast, and I don't blame you. So to prove that this is all legit, Grįžtam, aš čia biškai dar reguliuojas. Restartavau Judėk su 7 Days. Discover ALD Car Market, the used car sales platform. People want some CG teaser for a game coming in 5 years, but then they also want to see real gameplay and real games. And like, you're going to see 10 minutes of Modern Warfare 3 tonight. You're going to see, gameplay on a bunch of other games, and like real in-game footage. Grįžau Hebrytė, atrodo jau. And almost finished. So that's kind of the advantage that I think we can go a little bit deeper on some games today. So actually, it's one of those things I miss about E3 was when they would just have like a long stage demo. Just like, here's the game. Nesuprantu, kažkas trūkščioja čia pas mane, ar čia pas juos. Those old Call of Duty demos at E3 were always great, and we, Einama į džieną dar įsijung, kol tenai šneka. Gal per džieną tenais netrūkščiuosi. We definitely can show some Kažkoks klinksėjimas man girdis. But yeah, I think hopefully people will see an in-depth look at some games. Jūs remiate vaikų liniją ir kovojate su patyčiomis. Nors kai reklama yra, viskas gerai. 20-30 games will all be there. It's a big show and lots of games. Aidžienė nėra Have a čia. great time at the big show. Thanks, Kyle. You're looking forward to. That was a good interview. Let's all take a minute to cool off now. Čia šitam kanale. Tai tada varam per Aidžieną tada žiūrėti. Aidžienė normaliai veikia. Ne. Šjungiam tada čia. Per Aidžieną neklinksi niekas. Ką čia nestolkai rodo, koks čia per geimas. Ačiū Mindaugai Lapinai už 14 mėnesių memberiuką, ačiū labai. Ačiū, kad esi memberiuką, Hebrytė. Ačiū. Ačiū. Nu, kol prasidės renginukas, viską ir pasireguliavę būsim.
Cinikas 2 europietiškų užmetė, sakant, elektros, nes 2 stream per savaitę nejukaito. Aišku, nieko, pagalvok dar ventiliatorių šalia jungtis. Ačiū, Cinikas, ačiū. Respekt, ačiū. Ačiū labai. Endzone 2, kas čia per du strategas koks? Thank you, Endzone 2. I've always said this. Any video game trailer with a bus in it is going to be good. You can't prove me wrong on that. And if you are just joining us, welcome to the Gamescom Opening Night Live pre-show, where we're just hanging out on my couch. Marufikis, sveikutis, labas vakarėlis. Spėjai pasijungti irgi transliaciją. Nu, naujų gėjimų galėsim kartu pažiūrėti. Ačiū Marufikai už 10 amerikoniškų pinigų. Ačiū. Ačiū Marufikai. Ačiū labai. Ačiū tau. I look like a fucking tour guide. Ten išlikimo strategija buvo. Sveikas Marčiau, zdarovo, zdarovo. Visi, sveikutis. Ruslanai, malonu ir tai matyti. Primenu, čia dar prieš šou hibrytė, dar ne pagrindinis šou. Ne, čia dar prieš šou. Įžanga. 9 praštis, 15 minučių pagrindinis. Mes čia reguliuojame su visus nustatymus dar, kad gerai viskas veiktų. Atėjau tik pasveikinti, nes šiaip dirbu, gali būti paskutinės dienos man darbe. Paskutinės, tai negerai kažkas Marufikai. Ar pačiam įgriso kažką geriau susiradai, ar tu jiems įgrisai? Laikykis Marufikai. Pasidarbok dar. Malonu, kad pasveikini nors užsakyt, kad atrandi laiko. Sėkmės tau, Marufai, tikiuosi, kad viskas gerai ten tavo su jais. Laikyk žmogau. Mes su tavim kaip vis laiką. Kas čia perdo fermą kažkokį? I'm so sorry. Those two trailers kind of blurred together for me. Which was the one where you killed that guy and then stuck up your middle finger at him? Bet blemba, tą prišau irgi įrašė kažkur virtuvėj, sėdi prie ekrano. Ekranas beveik lašo, pridėta priemonių plovimo indams. 50 šiukšlinė šalia matas, nežinau. Nors kambarį kur nors galiai. Kažkaip juokingai čia, nežinau. And then 2, the top 10 reasons to look forward to Gamescom Opening Night Live Santechnikas darau. 2023. Number 10, there's just something nice about seeing a futuristic, shiny, reflective black stage with absolutely no streaks on it. Number 9, Assassin's Creed Mirage. Number 8, the big games you already know will be good. And then the number 7 reason to look forward to Gamescom Opening Night Live is the weird games you never heard of before. I like those weird trailers. Those to me tend to be slightly more interesting than the sure things. Number 6, Sonic News. Jeff Keighley is showing up to Gamescom Opening Night Sonic News mes nelaukiam. With Sonic News. News about Sonic. Jo, galėčiau, aš irgi būčiau pravedęs. Įžanga. Būtume daug kartų excited pasakę. Dar nei kartą nepasakė excited beje. Galim šiandien visą laiką excited metrą įjungti. Suskaičiuot, kiek kartų pasakys excited. Palietį galima pasakyti, ar gera paroda ar ne. Number 4, Alan Wake 2. This game's coming out in October and they haven't shown. Kodo marčių laukia, ties naujo. I expect they're going to show. Aš tai sporto game Alan Wake'o. Kind of big tonight. Number 3 reason to look forward to Gamescom Opening Night Live 2023. It's free. Number 2, Tekken 8 and Mortal Kombat 1. Officially speaking, I cannot rank one of those games higher than the other one. So if I have to put them in the same box. Ai, kažkokinėja tas internetas, čia kas čia yra šiandien. That's a powerful. Kai man nepatinka. And the number 1 reason to look forward to Gamescom Opening Night Live 2023 is that hands down this is going to be the best Tuesday night of the summer. And please don't be like, kokio interneto man čia dabar yra ant I went mano? surfing on a Tuesday.
We don't care. We're talking about all of us combined. Collectively, this will obviously be the best Tuesday night of the summer. Because they know how to party on a Jeigu daugiau nei 10 Tuesday kartų pasakys exciting, tai Giedrius And you know darys what 10 else sounds spaudimų. like a party? The 7th guest VR. So O let's kas watch a skaičiuos? trailer for that. Vertigo Games. Kas ką turite įsipylę atsigerti, aš vandens turiu. Nepatikės, šiandien antrą kartą kavos geriu. Skūč manelį, davai dar padaryk, praeitą kartą tiek buvau įsivedęs. Tai padarė šiandien dar kavos. Blema kažkaip irgi visai neblogai įsigerė, šokolado prisikandau. Žiūrėk, ant kavos pasėsiu. Kas yra prieš mano įsitikinimus. Kas čia per geimas? Detektyvas gal kažkoks? Mes mėgstam detektyvus. Puzliakų gal kokių dar? Žmogžudį surasti. Ai, čia VR geimas jau matau. Dėl per tas VR geimus tas rankos nukirstos rodo. Dėl negali normaliai rankos rodyti. Su visų dilbių, bitsų ir panašiai. Kodėl tik tais riešus rodo, aš nežinau. Asas sako, aš alaus kaip visą turiu. Mėlis arbatas dudukas. Marčias, jo noriu pažiūrėti, ar apsimokės pirkti, ar nevertas bus 7 eurų. Baksų. Poundų. Nebanda īsa jo kuva, ka 2 remastered materiālu gameplay tai grafika neatrodot tokie naujoviski. Ne, Domai, ačiū už pitačiką, nebandžiau Quake'ų remasterio. Net nežinau, kad toks išėjo. Kažkas spalio 19. So one of my responsibilities as a pre-show host is to pop up in between scary games. If you have 2 scary games back to back, there's a big chance the audience Nemačiau ir nežinau, Domai, kad pasirodė ir nesu toks Quake fanas, tai neturiu ką papasakoti. Bet jeigu remasteris, tai neremeikas, dėl to grafika ir netrodo įspūdinga. Jeigu remeikas, tai jau rimtas daiktas. Remasteris, tai... Ačiū, Domai. Ačiū už pitačiką. Ačiū Hebrytė visiems už paramėlį. Už lepinimą vedėjų. Vedėjai labai patinka, kai lepina. Atsigula čia neina siekti. Už monitoriaus yra. Žiūriu apsivertus. Gerai, ką čia toliau turim? Priešau. Čia dar ne pagrindinis Hebrytė, čia dar prie įžanga. Įžanga čia toks paprastesnis rodo, ne? Tikėkimės per šau geresnį. Mindaugas, orui taurę padarysiu prieš miegą. Vienas exciting, vienas pritarimas ant galo padarys visus, reikia iššūkio. Nu davai, kiek excited, tiek atsispaudimų darysiu. Bet kažkas turi suskaičiuoti. Post-trauma. Ai, per vernės mato rankų tu tam žaidimas. Aš gau, ką matas. Sonata, labas vakaras. Tavo video įdomesni negu žaidimų balsas video. Apie šiltnamį ar apie artėjančius geimus? Sonata. That's like my ideal video game hero. What a guy. Anyway, as you could probably tell, I'm not... Darai pas mane sulinda bent 4-5 kavos, kol kas kolikė. Blia. Aš arbatos belia kiek per dieną išgeriu kavos, aš gyvenim negaliu. Čia prieš mano įsitikinimus yra. Bet va, žmonelė bando mane pasidinti ant kavos. Thanks for having me. And I'm so glad you're here. I have so many questions 7 minutės, 8 iki pagrindinio šou. Sveikas, Paulius, sveikutis. Hebra, kol dar neprasidėjo, turim 7 minutės. Jeigu turite draugų, kurie irgi mėgsta geimus, tai būtinai pakvieskit, parašykit žinutę, Messengerį, WhatsApp'e, Facebook'e, Instagram'e, ar kur ten bendraujat. Per langą pakvieskit, pasukit, paskambinkit telefonu, kad nepraleistų gerų geimų naujų anonsų, žinotų viską, ką pirkt, ką nepirkt, kad paskui nežliumtų, sakytų, blemba, be reikalo pinigus išleidau. Domas, remake nežinau, ten gali būti ir prie misijos pakeitimas padarytas. Ne, remake'as geriau yra negu remasteris. Išvaidos prasme. Ir mechanikos, nes remasterį būna kaip pasenė mechanika. But in this case, you get stuffed into it. So you are like one of the soccer people in that table. Bet darai deimantininius atspaudimus. Dovidukai, nepradėk, kas tas yra, aš net nežinau. Tokiuose metuose aš tokių dalykų nesuprantu.
Deimantinius. What does Gamescom mean to you? Reiks džiaugtis iš vis padaryti. So 13 years ago, I actually started my career in the industry at Gamescom as a trainee. I just got thrown Malonu chebrytė in, visus and I was Geimerius matyti šiandieną. overwhelmed by everything, you know. Džiugu, kad And susirenkat į to streamukus this kartu day, žiūrėti parodų, nes man it's vienas just iš įdomiausių dalykų per awesome streamus, to be kuriuos darome, reminded tai of that. To žiūrėti go there and parodas. see all these people, Žiauriai and I fainiai can su jumis būna still žiūrėti. talk to the devs I admire there. So to me, it's kind of a happy place. I have one last important question for you. Sure. How do you say world premiere? in Laskutas. It's actually Čia tas vedėjas, Weltpremiere. vyras teleportuojas, Pretty similar, ar right? kas yra? Yeah, Ir labas tuo pačiu. Germany? Weltpremiere. Yeah, but that's Nežinau, gal ir teleportuojas, kas ten žino. And thank you so Ne, much čia for yra helping me out įrašė today. prieš šou. absolutely. Čia jį tik įžangėlė Thank you for Laskutai. having me, Kyle. Have fun Tik at įžangėlė, Gamescom. to šou prasidės už 5 All minučių. right, cool. Now I too am an expert. Please enjoy. Apskritai tavo visi video įdomus, o ten kuria tai ne. Ačiū Sonata, ačiū labai. Malonu, kad žiūrim. Tai Sonata ir parašyk komentarą po video, kad jeigu įdomus, kas patinka, kas nepatinka, sutinki su mano nuomonė, kur per video pasako nesutinki. Jeigu šilknami statau ten, ką gerai darau, ką negerai, kas nervina, ką kitaip daryti ir panašiai. Domas Iltų Mafija 2, tai ir perkišta prie misijos rankos buvo kur su lenktynėm. Tai Mafija 1 turiu menį. Jo, lengviau. Negu originale. Kas čia per geimas. Bet tai žiūrėkit, aš tai normaliai esu užsidėjęs, ne? O jie vėl streamina, čia nestreamina, čia net įrašė yra tą gameplayų. Tai kokiais bitraitėse čia įrašinėtos gameplayus? Pasižiūrėkit, kokie kutarčiukai. Aš nesuprantu, kaip jie gali įrašyti tokius gameplayus parodom. Čia kaip 480p. O bitraitis, nežinau, 2000 gal, 1500 bitrait, kaip kovas vyksta. Nu tragedija, blemba. Iš ne vienai kompanijai galėčiau prezentaitis geriau paruošti. O Jėzus mani. Sveikas, juoda kava be pieno, cukraus ir kitų priedų yra sveika. Sveika. Greitina medžiagų apykaitą, tonizuoja. Tik, neskanu. Ne, man žmonelė su pienu padarė. Ir aš dar šokoladą prisikandau. Kad skaniau būti, nes vienos. Gintar sako, be Geimerių šios parodos nežiūrėčiau, labai maloni Gintarai. Mano širdelė paglostė, ausis pamaloninai. Daugiaukas reikia panervinti. Tai nervintų jų. Aš pasakiau žmonelį, kad tu mane storą pavadinai, žmonelį sakė, tau sutiks tave, duos tau vilnių. Kokį čia šudyklė? Delta Force. Žinot, kas tokia? Laukėt? Bet tai vėl žiūrėkit, kiek bitrate. Vėl toks nesmūfių vaizdas. Eina, aš nesuprantu. 19, 96, 93. Ateity. Kol nieks nevyksta, rodo cinematikus normaliai, bet kai jau gameplay rodo, iš karto bitrate krenta. Kaip jie taip padaro, aš nesuprantu. Grybiškai. Gintarinis labas vakaras, Gedriku laiku pasijungiau, dedam like. Būtinai like, hibrytė, dedam like. Gal šiandieną šimtukai spausim nors laikų. Davai, nebūkit suskydė. Matas pats gavęs streamukas, nes kol kas NAS perkelinėjau, reikės perrašinėti. NAS, kas tas NAS? Kitas čiuvas jau atsisveikinės, aš tada dar akimirkai streamuką sustabdysiu, kad pasivytų dėlėjus, kiek yra įvykęs. Wargame strategija, Aidas sako. Ten dažnai buvo Ruslanas, viskas gerai su tavo šiltnamiu, laukiam toliau, kol pabaigsi. Labai gerai. Delta Force. Tekken 8. Sonic News. Biškis taptelėjau streamą irgi transliaciją, kad pasivytų, pasivėjom dabar ir idealiai. Ne. This bad boy, this is about to wrap up. I have Dar one nedėlė. last Palaukit. trailer for you. Liko 2 Here minutės. is Homeworld 3. Gerai, dar pažiūrim. Homeworld 3 traileriukas ir dar prieš patį pagrindinį šou dar biškis taptelėsiu, kad susimaksimizuotų dėlėjus, tai yra būtų pats minimaliausias. Jo, pozityviai, mes tai vis laik pozityviai, tiesiog taip, matai, kai grybina, tai ir sakai, cininkas pastoja ant manęs, sako, kad aš grybinu. Jam taip atrodo.
Didukas, aš bent nemelagis. O aš tipo melagis. Ką esi pamelagis? 100 nervina tai vienas reikalas, kad retai rodaisi, o taip, kaip sakei, kad pasteisysi, tai viskas gerai. Tikiu, bus viskas good. Retai rodaus kur? Streamuose taip ar kur? Gal ir servai cinikas jų neveža, bet tai vis tiek jau, kai filmuoji pristatymui, tai padaryk taip, kad suvežtų, kad vienoje erdvėje ten, kad, nežinau, nebūtų milijoną žaidėjų. Viską galim suorganizuoti. Inflicijai dar nepraleidai. Dar priešau dar. Tuoj prasidės už keletos akimirkų po šito trailerio. Hebra, draugus kviečiam visus, kad visus Geimerius, kad nieks nieko nepraleistų, žinotų, ką žiūrėti ir ką žaisti ateinant rudenį, kad neleistų pinigų be reikalo. Šitą geimą Popkė sako lauk. Net Kotel Storage serveriuką turiu ant Raspberry Pi. Ok, supratau. Homeworld. Gerai. Atsisveikina. Aš tada sunormalizuoju streamą. Все, hebrytė. Paleidau, viskas. Čiki-piki. Minimaliausias dalykas, koks gali būti, padariau. Gero visiems hebrytė žiūrėjimo, norų įsipildymo, sulaukti visiems mėgiamo, laukiamo geimo. Kai bus reikalų į tarpą, papliursiu ką nors, bet susikoncentruokime į žiūrėjimą. Sveikas, Džefai, darau. Pitačikas. Malonu matyti, seniai nesimatėm. Porą mėnesių. Hello, Germany, and hello, everyone watching live around the world. Darau, Jeffai. Malonu matyti. Davai neprigrydink šiandieną. Ką nors gero mums. Gamescom 2023. Porą neanonsuotų geimų tokių gerų, kad būtų. Ir jau ką prienonsavai, tų gameplayus visų gerus parodai. Skaičiuom excited, hebrytė. Kiek excited pasakys šiandieną, tiek darysiu atsispaudimą. We call it Opening Night Live. And over the next 2 hours, you'll get exclusive new looks at titles like Call of Duty Modern Warfare 3, Alan Wake 2, Assassin's Creed Mirage, and Mortal Kombat 1. But first, we're going to kick things off with the first new franchise in more than 2 decades from a legendary game studio. And to help us step into the vast world of Starfield, please join me in welcoming the composer of the game, Inan Zur. Kas sakė, nieko nebus apie Starfieldą, štai jums, into your face. Ai, muzika sugros Starfieldą. Čia kad iš karto YouTube'as man paskui velnių atsiųstų. Man jau šiurpuliukai per kūną eina. Geras ženklas. Reikia šitą išjungti. Atsarginė, ačiū už pitačiką, ačiū už 5 europietiškus. Ačiū hebrytė už paramėlę, už leipinimą video. Ačiū. Kas Starfieldo laukit hebrytė į chatą? Rašykit. Aš tai taip fiskau, 50-50. Aš labiau kitų geimų laukiu. Bet kadangi bus Game Pass'e, pasibandyti norėsim, ne? Bet ten jaučiu pačioje pradžiai, kol normaliai žaist pradėsi kokias 2-3 valandas ten, kol susikursiu, kol ten suprasi, ką daryti. Belė koks ilgas geimas. Apiplėšiai dar vieną banką. Ačiūs. Kokteiliukas su ananasų sultimi gydys. Skanu. Inflicijos labiausiai Starfieldą laukiu. Kieno dar labiausiai laukiamas šio rudens geimas Starfieldas yra? Aš tik tam, kad pasibandyt. Aišku, visą laiką galiu užkabinti, bet man netrodo, kad mano tipo geimas bus, bet...
Vykas sako, irgi ne mano. Kragenas nesveikiai laukia. Tai kaip ten bus su Vyka tada? Na, prasideda Hebra. Prasideda. Yo, babe! Sakėt, nieko nebus apie Starfieldą. Štai, muzika. Traileriukas. Bliam, šiurpuliukai eina šiandien. Antrą kartą. CS antro. Ai, šiandien ar bus. Davidas sako, Spideris antras. Žiūrim žvejį. Pirmą pačią reikės laukti Starfieldas, sako kredicininkas. Nu, žiūrėsim, kada, kaip ten kas. Aš irgi galvoju, kad pradžiai grybins. Jo, jeigu neturite Xbox'o ar gero PC, tai Starfieldas nelabai jums. Domai, tai galigi papigiai, jeigu nori Xbox'ą, mažiuką pasimtėsą ir CHATO. Galėsi, jeigu labai norėtum. Spencer sakė, pats nebus Starfieldą, nu o ką čia, nes Starfieldą apgavo. CS antras rugsėjo 23 išeina, rimtai? Open beta visiems. Ne, manegi ir man reikės pasigaldyti, nesąmoningai, nemokantiem žaisti. Daudukai, ačiū. O tai neveikia Discord linkas? Starfieldas. Čia cinematikas toksai. Starfield is ever so close, and Inan, thank you so much for that spectacular performance. Really appreciate you coming all the way. Viskas gerai su garsu, ne? Aš girdžiuosi, ten, ką Jeffas šneka, traileris, viskas tik įpykė, ne, Hebra? Dar pasitikrinu, nes prasideda. Petras ir pasiėmės ir Xbox kontrolerių. Wow. I'm not allowed to say anything about it. Yes, exactly. All right, well, guys. Vėl. Okay, thank you very much. Thank you very much, guys. Really disappointed. They're disappointed. Kas čia vyksta? Praeitą kartą buvo, dabar vėl. Disappointing. This is such a special night for so many developers, and it's really disappointing to see someone act that way. But we're going to move right on with the show. We've got a lot of great games to show you. Bet tai kas čia yra antrą kartą išėlės? Praeitą kartą GTA, dabar vėl. Kas ten buvo daras žmonėm pasigalvos? Pradės žudytis vieni kitus dėl GTA greit. Without further ado, I want to move right on with the show because we've got a lot to show you. And the good news, Gamescom, is we have someone very special here. Be here to talk about Starfield. Please join me in welcoming to Opening Night Live in Gamescom for the first time ever one of our industry's greatest creators, the director and executive producer of Bethesda Game Studios. That's right, Todd Howard, everybody. Blemba, reikės jau kitą kartą kitam renginiai prie scenos, tada nežinau, apsauginių tada jau, kad būtų. Nes antras renginys išėlės, kai išlipa į sceną su savo GTA debeliukai. Sveikas, Lagutė. Todd, thank you so much for coming all this way to Gamescom. We have a lot to talk about with Starfield, but first of all, is this true? This is your first ever time at Gamescom? This is my first Gamescom, and you were right. You said how great the crowd is here, and it really... Pirmą kartą Vokietijai netgi gal. And just all the fans that come here for this the biggest convention in gaming to celebrate games, and I figured, you know, it is our first new franchise in over 25 years, so if I was going to come, you know, it's for Starfield. Well, we all welcome you to Gamescom in Germany, and we're all very excited to step into this new world. Excited. Pirmas excited. Skaičiuoja, kas skaičiuoja excited? Set up for people, why did you want to make this game, Starfield? Why did you want to create a new world? You know, I think like a lot of gamers out there, we have dreamt of a game where we look to the skies and we can blast off into space and explore. We love to make games where we can explore these worlds. We've done like with the Elder Scrolls and the Fallout series. But we wanted to do something brand new where you could explore with complete freedom in the galaxy. It's a game we've always wanted to play that we think a lot of people wanted to play as well. It's kind of that dream game. Yeah, I wish I could talk about it, but it's quite an experience, and I know everyone's very excited to jump in soon.
You did bring some stuff to Gamescom to show to fans. I know there's a theater. Tell us, I know you've been, sharing a little bit about the game, but I know there's a lot you want people to discover when they play it. What did you bring here to Gamescom? Yeah, it's really cool. We've built a 300-person seat theater where we're actually showing the beginning of the game. And you start out as a miner, and you touch this artifact that affects you in some way, where you see a bit into space-time, and then you get to create your own character. Our games are about creating and being whoever you want, and then you're off on adventure. Yes, let's talk a little bit about this adventure. I know, people have been wondering kind of what the main quest line is going to be after you create your character, which is something that I know. I saw even someone on the internet this week created you, I think. Did you see that? Someone tweeted out a picture. They had somehow figured out. I see a lot of things on the internet. I don't know. I'm not sure that's real. Well, the thing is, I think you could literally create, whoever you want, and then nebus Starfieldas nebus panašus į tokį karinį, rimtas, normalus geimas. Well, you jump off. Kaip Skyrim Fallout stiliaus kažkas tokio. The last kind of group of space explorers, like NASA meets Indiana Jones searching for these artifacts. But the story goes a lot of places. The game has a lot of surprises that we haven't talked about. I don't want to spoil them here. Yes. But really, really happy with how the story turned out and where it goes. Yeah, it's such an epic experience, and you and your team have done so much for this industry, and the fact that you guys have worked through COVID, building this and coming on the other end, we're so excited for everyone to get a chance to play it. So excited antras kartas. Atskaičiuot kas nors. Ai, du buvo. Tai dabar trečias dauginukai buvo. Can't wait for you to play the game. Nestrik. Thanks so much, Todd. Really appreciate it. All right, well, tonight is largely focused on announced games, but we do have a few surprises along the way. And next, it's time for the global reveal of the third installment in a franchise. Apie Indianą nieko nesakė, bet bus keli surprizai. Galbūt. Here we go. Nu, Alan Wake'as. Ne, taip. Ne. Bandai Namco, kas čia pardagėjimas. Indiuškė. Tokie personažai biški baisus. Negražus. Estetiškai akies netraukia. Bubiukai tokie kažkokie. Čia gal dviese, jeigu dviese eina žaisti, tai mes jūsų žmonelę norėsim. Nes dabar neturim ką žaisti. Tai Takes Two praėjom, Enjoyable praėjom, vasarą būtų fainai. Nes du personažai turėtų būti kopas. Little Nightmare, sako? Trečias? Aha. Rimta Little Nightmares. Trečias. Geras. That's right, Little Nightmares 3. Geras. Tikiuosi, kad kopas. Corley and Lucas from Bandai Namco to tell us more. Lucas, thank you so much. It's great to have you back here at Gamescom to announce another Little Nightmares. Thank you, Jeff. Yeah, it's really great to be back. We're very excited to announce Little Nightmares 3 tonight. The franchise has a long history with the show. I mean, that's where we announced the first two games. So for us, it was definitely the best place, best show. Tai visai, jeigu kopas yra, split screenas su žmonelė būtų labai fainai. Ai, 24. Ai, gal šiais metais. Corley, I see we saw two characters in that Bet jau čia žiemą turėtų pasirodyti kokį vasarį gal. A bit more about them? Yeah, sure. Hi, Jeff. Hi, everyone. I'm so happy to be here to present you Little Nightmares 3. Baisiai buvo, jau tai kaip ir antrą žaidžiu rimtai. Kas ten baisus buvo? So yeah, as you have seen, we have two characters, but now you have two players as well. So you will be able to play both in single player or online co-op if you want, and face your childhood fears with a friend. Online co-op sakė. Dviese galim, bet aš noriu split screeną dviese ant vieno. Couch co-op, ne tik online noriu. Our two new characters are Low and Alone. They are trapped in a place that we call the Spiral. It's a cluster of disturbing places, and they will have to work together, survive in a world full of dangerous threats and full of delusions. And they will also have to find a way out of the nowhere. So yeah, I can't wait to have you put your hands on the game in 2024. Excellent. We don't have to wait too long. 2024.
Lucas, I know that's not all because you're kind of expanding the Little Nightmares world with something more. Tell us a bit about that tonight. Yes, we have one more surprise. Coach So in addition to revealing Little Nightmares 3, I'm very excited to announce our first podcast series. It is called The Sounds of Nightmares, and it's an original story. It's composed of 6 episodes, and we are releasing the first 2 episodes tonight. So you can go on our website, thesoundsofnightmares.com, to check it out, and we hope that our fans are going to enjoy it. O, podcastas iš šių dalių apie Sounds of Nightmares. Little Nightmares 3. Next, it is rare when a new studio reveals footage that takes over the internet that happened back in 2020 with the reveal of Black Myth Ne bomba čia, geimas ne bomba, bet toks geras. Based on the classic 16th century Chinese novel Journey to the West, here is a brand new look at the gameplay of this incredible action RPG. Apie šitą buvo pasakyta, kad rodys. Bet daugiau parodys. Kas ten mirga aplink kaklą? Tai kiek tu excited yra, aš jau pamiršiu skaičių. Daug ten nepriskaičiuokite, girdit. Galvos nesurenderino, kompas per silpnas. O tie personažai man kažkaip estetiškai irgi nelabai traukia. Kažkaip visiems problemos tais renderiais yra, aš nesuprantu. Viską rašaus, kai nieko nepraleidžiu. Čia savas like žanro, ne? Kung Fu Panda Dark Edition. Viskas yra auduon. Čia rimtai kaip Dark Souls. Bet prieš tokius bossus čia reikia gerai atkirsti sistemą, čia daug kartų mirti reikia kol atkirti. Kantrybės reikia tokiuose geimuose. Ne, nežinau kiek, 10 žmonių šitą žaidimą kūrė. Ką žin. Čia kaip suprantu kitą žiūrim, ne? Čia koks Resident Evil galėtų būt, ką? Aš nesupykčiau. Ui, kas valgot skanaus. Čia perdo monstras. Neįsivaizduoju, apie kokį geimą čia dabar žiūrim. Nieko neprimena. Rūmo gal? A čia tas pats Wukongas dar. Ne, čia kažkokį šaudiklį. Čia man dūmo jau neša. Ar Quake'ą? Killing Floor 3. Opa. Datos nėra. Šito nesakė, kad rodys. In-game footage. Strategas. Age of Empires? Ne.
Kažkoks kitas. Age of Mythology. Reimagine for Xbox. Koks čia strategas? Control your empire. Uve. Что за геймас? Что за геймас? Nu, iš muzikos neneša, kad Age of Empires. Age of Mythology gal, bet nerodė jokių dievų. Gal nežino. Tai pamatysiu. Realaus laiko strategijos žaidimas, kuris pasirodys ant Xbox ir PC turbūt. 10 imperijų. Iš viso žaidime. 4 kampeinai. Bet muzika tai beryšia čia visiškai. Tokia epic, bet make history your story. Age of Empires 4 Anniversary Edition available today. Čia kad grinant Xbox'u. What a great surprise. Age of Empires 4 Anniversary Edition, an award-winning game on PC, is now available on Xbox consoles today. That's right. Buvo ant pisiukų, dabar ant pačių Xbox'ų galima žaisti. Nu, ant konsolių mažai būna tų strategų, tai gera naujiena, kas mėgsta strategus ir turi Xbox. The director behind the legendary films such as 300, Man of Steel, and Army of the Dead. He's come all the way to Gamescom to talk about his new film, Rebel Moon, which is on Netflix December 22nd. Gamescom, please give a warm welcome to the one and only Zack Snyder. Pričiom čia jisai Snyderis? Kodėl čia jo reikia? Filmą savo pristatyti. Too much. Oh, yeah. Zach, I know you had to come a bit of a ways to get here to Germany. Thanks for coming to Gamescom. Thanks for having me out, Jeff, and thanks, Gamescom. How you guys doing? Rebel Moon on Netflix, gruodžio 22. Galėsi žiūrėti. Wow, what a great crowd. It's insane. Viskas. Now, great to have you here. I know you've been a gamer for your whole life. Yeah, I've been a gamer, and I Nepasiruošęs šnekėti. love the idea Toks jausmas, kad dabar tik Gamescom pakvietė ant scenos. That blew my mind, and so we were like, yeah, let's go check them out. And I thought I'd come over here, and this would be a great opportunity to talk about my new project, Rebel Moon. Maybe show you guys something, I don't know. Yeah, maybe the world premiere of the trailer, which is coming up in just a second. Yeah, just moments away. Okay, well, let's kind of roll it back, though, because I want to talk about this IP, Rebel Moon, and it's really a whole universe that you've created, and we're going to get into that in a minute. But what was the original inspiration for creating this new world? I was always a fan of, team-building movies, Dirty Dozen, Magnificent Seven, and also I was a huge fan of this adult illustrated fantasy magazine called Heavy Metal, and everything in there just blew my mind. And I really loved how intense it was and how crazy it was in the world. Kas nors žinojote apie tokį, kad Netflix'e bus Rebel Moon Snyderio? Lauksit kas nors gruodžio 22, kad pažiūrėti. And so I got a chance to make this movie. And you've got čia filmas, norėjau sakyti gal serialas, ne, čia filmas, vienas dalis. Yeah, Hopkins plays this robot, amazing robot, and it's an insane ensemble. And of course, Sofia Boutella is really the heart of the movie, and you'll see her just kicking ass through the entire film, so it's fun. And what I love about, you'll see it in just seconds, but there's even more than just the films, and part of the reason we wanted to have you here at Gamescom is I know you're kind of expanding on the films with a whole universe of things that are going to be, narratively linked to what you're doing with the movies. Tell us a bit about what's in store. Yeah, we're also super excited to reveal that we're making a video game for Rebel Moon, and the game we're developing with Super Evil Megacorp, and it'll expand the Rebel Moon universe. Dėl to ir yra iš čia. Ir geimą kuria tuo pačiu. Išplėtoti nori pačią idėją filmo. Talking with those guys and really interacting with them, the ideas they have, and the way the game's going to expand the universe is just unbelievable, and I'm super excited about it. You'll be able to pick your rebel
and then go on missions, and it's like 1 and 2 players in a co-op, yeah, and it's crazy. But we're just starting to talk about a bunch of other crazy ideas inside the game, so it's really fun, and that's coming. So keep your eye out for more. All right, well, we love it. The films, the Kažkaip games, nežinau, and more. ar žaidimas ar geras jau gausis, bet kad jau kopas bus, jau gerai. We're going to get a first look now Bet kas ten, at, ar laukti to žaidimo jo, tai... Part 1 and Part 2, right? Abu excited? So this little trailer we put Dudukai, together, a little tease of the skaičiuok. universe, so I hope you guys enjoy it. I can't wait for you to check it out right now. Let's check it out. The world premiere of the trailer for Rebel Moon. Zack Snyder, everybody. Thanks, guys. Netflixas pristato. Toj pažiūrėsim trailerių, ką matysim. Ar apsimoka čia laukti jo, ar ne. Netgi super exciting. Dudukai nelygtais tiksliai skaičiuos. Aš paskui padarysiu lygtais padarysiu atspaudimų. Star Wars realiai Snyder versija. Jau tai nepradėjo gerai. 5 prideda. Paskui iki kitos streamų nebeatsigaus. Bet daug sudarys. Ta mergelka tokia plaktuką, klausimus. Ajajai, kiek veiks. Bet matas ant žalių ekranų pilnai prifilmuota kažkaip. Nėra to tikrumo. Biški tas nervina filmuose, kai per daug žalių ekranų nėra to realybės tokio įtraukimo jausmo. Per daug žalių ekranų. Geriau scenos lokacijos, kai padarytos tikros būna. I do love this part. Hold on. I don't want no trouble. Ne, dar nebuvo apie idėjų dar. We're not here to bring any. Are you ready? Snyderis, aišku, slow-mo viską. Let's show them that we're not afraid. Let's show them we are more than the shackles that bind us. Snyderis baisiai slow-mo mėgsta. Padarų visokių irgi yra, kaip ir Star Wars'as. Snyderis vizualizacijų meistras, ne gerų istorijų, sako Šarūnas. Star Wars ir Game of Thrones padėlkai. Tiesiog. Miksiukas gali kažkom teisybės yra tavo žodis. Blemai per daug tų žalių ekranų, matos tas netikrumas. Tokie negyvi tie filmai atrodo štai su žaliais ekranais. AliExpress, Star Wars, labai visai. Ne, nebus mano laukiamas, tai tikrai. Jeigu netyčia pamatysi, bet ar tai sunkus atvejis. Gražiausiai, kas atrodė, tai raidės pabaigoje. Bet bus kažkas, kas žiūrės. That looks insane. I cannot wait to play that game. All right, well, now we're going to move on to something that is very long awaited because sometimes good things do come to those who wait. It's been a number of years since we last heard an update on Crimson Desert, the new open-world action adventure from South Korea. Well, that changes tonight because the team has prepared a very special gameplay update trailer to share with the world first. Crimson Desert. Enjoy. Gameplay trailers. Japoniškų žaidimų mėgėjams. Tai britai, rašykit normaliai gameplayus su normaliais bitratais, nenervuokit manęs.
Kas jų būtinų? Bandžiau Star Wars žiūrėti ant to Disney'os Plus, kai taip ir nepabaigiau tų serialų. Čia jau kai jaudai nėra ką veikti Vokietijoje, tada nebent. Sveikas Vytautai, malonu matyti. Ačiū. Killing Floor nebuvo datos, kaip ryte nebuvo parašyta datos. Buvo parašyta tik tais wishlist on Steam. Datos nebuvo Killing Floor 3. Čia multiplayer online, kaip supranta, ne? Bet tai irgi, sakau, nufilmuota su bitrate žemais. Akis graužia. Kaip aš iš Vokietijos, kad stream. Toks gan platus, ką? Juk tarp pasaulio kažkokį galim keliauti su oro balionais skraidyti. Įvairia pusis gameplayus. Ir asasino judesiukų. Ir ant arklių judinėti. Ir ne iš karto gali dar reikia išjudinėti, dar burtų magijos ir gal visai nieko, ką toks. Kur magijos ir mano žmonelį patikti. Online, aišku, nežais. Bet kažkom jai visai dėl tas patiktų. Reiks parodyti gameplayų rytoj. Jei su burtais visokie patinka. Raganis įžiūri patiko. Hogwarts Legacy žaidžia, bet taip, ne taip sakė, veža kaip Raganis. Su ragais, kardą padarė. Filmau, quick time eventai ir robotai kažkokie, ir drakonai. Blemba, čia kiek visko pilna yra. Iš visur visko primalta. Ir medieval, ir technologija su robotais, ir burtai, magija, skraidantis miestai. Ne, čia tikrai ir pats dažiek skrist moka. Ar pasaulių dimensijos keliauja. 5D žaidimas, 5 dimensijų žaidimas. Datos nemačiau. Japoniška Raganės versija. Toks visai įdomus tom, kad labai įvairialypis. Okay, so here's the deal. The components are kept in high security cooling containers somewhere in the storage yard. The clock starts ticking as soon as the components are out in the open. So you need to haul ass to get them to the transport. Idėjus jau trečias. And they'll start to degrade and lose value. Now, do what you need to do to get ready. Kaligrafika, sakyčiau, idėjus. Blema viski kvadračiukai, kvadratiniai, ką? Muzonas geras, bet gameplay'is turi būti geras. O bus crossplay'us tarp platformų. Biškai kvadratinis, be gal smagiai žaistis. Ar kas nors žinot, kaip ar PDA 3 bus cross-platforminis? Kad galėtų PC su Xbox ir su PlayStation žaisti kartu. Dudukas sako, žaidžiu betą, bet ne kažką. Asasinas? Nu ten kaip dudukai su saviškiais, tai žais, kai įdomi būtų, aišku, taip be savų tai gal neįdomu, su rentam, su Hebros sava tai įdomiau. Jo, aš taip gintarį pritariu, crossplay turėtų būti standartas kopų žaidimus. Faktas. O crossplay'is tarp platformų kokių?
tik tarp konsolių, ar tarp visų ir PC ir konsolių. Assassiną Hebra žiūrim, nu. Nestum krakiną gerai. Jo, galėjo Payday 3 grafikas padaryti normalės, tai iš karto akį traukti bent jau. Dabar tik viltis ant gameplay'ų su savais. Gedai, zdaro. Malonu matyti dar kartą streame. Nu ir kas dabar? Laukia Assassino naujo. Šį rudeniuką, kas jau preorderį pasidaręs, kas tikrai pirks? Kaip vis laikas Assassino negerbėjęs, nes ten, kur bėgi viską lipa. Primenu, tai geriausias man Black Flagas buvo, remake daro. Bet tas pasikartojimumas ten mane biškai nervina ir sakau, kad lipa visur. Kur bėgi ten lipa, tai kaip biškai norėtųsi daugiau iššūkių. Kaip per Lara. Tokius kaip idėjai gali po 3 per metus išleisti, nei grafikos, nei mechanikos, naujas map ir naujas žaidimas skaitytus. Gal ir tiesa. Spalio 5-ąją. Assassinas skaitytas. Spalio 5-ąją. There you have it, Assassin's Creed Mirage, which marks a return to the Middle East for the series. Jo, rimtai galim Ubisoft Plusgi pasimti mėnesį ir pereiti Assassino už 15 eurų. Teisingai. You can be transported to 9th century Baghdad when the game launches on October 5th. Big month in October for game releases. Now I would like to introduce you to our co-host tonight for ONL. Please welcome Jasmine. Jeigu per mėnesį perini, jo, bet aš tikiuosi ne. Thank you, Jeff. Thanks for having me. O, dar Judas jau Payday preordino 3 matą. Kažkam užtenka. Excited vėl. Andrius Liutkis, darau, Andriukai. Malonu matyti. Kaip visą laiką šypsina man. Veidė nupaišai pasirodys. And if you can't join us in Cologne this year, don't worry. You never have to miss any of the events this week. Just go to Gamescom now to discover what the world's gaming industry has in store for you. And if you're ready to vote for your favorite games, then visit now.gamescom.global and cast your vote for this year's Gamescom Awards. Ne, Cyberpunk dar nebuvo. Žaidimų parodą žiūrim gedai, žaidimų parodą. Gamescom Vokietijoje vyksta kiekvienais metais. Naujausių geimų trailerių anonsai ir cool visą laiką būna. Dudukas jau atsipriordino Payday 3 rimtai. And tune in to Gamescom Studios broadcast by IGN on Twitch or YouTube. Andriukai, Liutku, kaip aš galiu nepamatyti. Kaip. Online. Plus, visą laiką. There will be more announcements from the largest indie area in Dar kai nebuvai komentarą parašęs, jau mačiau. Gamescom Awesome Indie Studios show tomorrow at 8 p.m. And later this week, Karolis sako, ne excited, bet pereisiu. Čia apie Payday'ų ar Assassiną? Live from Cologne, Germany on Sunday at 3 p.m. I highly recommend this section. Gameplay trailerį turbūt Alan Wake antrą rodys naują. For all those fantastic features. Thank you so much and back to you, Jeff. Apie Assassiną? Okay, Karolis Assassiną sako. Well, now I'm joined by the one and only Harada-san, Game Pass'o bus Payday. and Michael, Nu va, dėdė Paulius ir visų muštinių žaidimų mėgėjim Tekken 8. Dabar žiūrėk, japoniškai šnekės. Kiek paliks ten? 普段最近はずっとバトルシステムの話ばっかりしてるので、今日は皆さんのために全く新しいモードの情報を持ってきました。Taip reikės sakyti. Tai neverš, supratau, kad kovos mechanikas dabar rodys. Naujus modus, supratau, nereikia man veršti. Nes kai supranta visi japoniškai. Ulfukas, jeigu būtų viską išversti irgi. Sauliukas irgi. O kur Sauliukas dingęs? Iš išėjau atostogų, tai jis irgi išėjo atostogų, taip ir atostogavo žaltys.
ストーリーモードっていうのを、最新の AI Vasarą jam dar ラーニング nesibaigė. システムを使って、すごい臨場感のある、ベテランからニューカマーまで楽しめるような、そういう新しいモードをちょっと今日はお見せしたいなと思います。Of course, Tekken 8 will have the story mode covering the Mishima storyline and the arc that the players expect up until now. But this brand new mode is kind of the story that focuses on you as a player. And it covers the arcade scene, which is, you know, a classical atmosphere that people our generation actually got to experience firsthand, but maybe some of the newer gamers out there haven't. So this will cover that. As you progress through that storyline, you'll experience some all-new gameplay that actually has some AI kind of infused learning aspects to it. And it's really exciting, and we hope that you'll enjoy it. All right, well, let's take a look at the brand new trailer for Tekken 8. Thanks, guys. Gal datą parodys, dėdė Paulius tai šokinėtų, jeigu parodys. Tekken 8. Mortalas toks biški žiaurus. 32 kovotojai. Kiek mergičkų? Naujoji Tekken saga prasideda. Atsiprašau. Žygimantas darau. Va, ne vien dėdė Paulius. Kas dar Tekkeno laukia? Dėdė Paulius, Žygimantas. Liutkius sako, ne, prilipo man. Bandęs. Aš Tekkeno čia nesu bandęs. Mortalas, Street Fighter'į esu, Tekkeno ne, man atrodo. Ar ant Xbox'o, neaišku dar. Gal ir. New single player mode. Arcade Quest. Ką tas bereiškia? Žaidimas. Domas sako, famas seksualius. O, apsireng galėsi. Stiliuką savo. Biški. Biški simulacijos įdės. Biški simsiukų pridės. Kraken sako, nori pasimušti, važiuoju į Šiaulius prie kokio baro šeštadienį. Gedriukas Rydas sako, nebent su draugeliais pasikapuoti pramogai. Dievutės Sauliukas perda linkėjimus šitos studijos. Ta prasme, kodėl jo čia nėra per tave perduota, nu gražu į chatą net negali parašyti, viskas, įsižiūrė. Sausio 26-24 Panojako. Gal pas jūs svečiuojasi Žaltys? Rašyti nebemok, telefoną nebeturi, kas įten, aš nesuprantu. There you have it, Tekken 8 coming in January 2024. All right, I'm now joined by Shelby Carlton and Dave Swenson from Sledgehammer. O, kodas, kas kodo laukėt? Buvo čia prie streamą. Modern Warfare 3 arrives, and today you guys are going to be the first audience in the world to see some raw, real gameplay from the campaign. Dave, Shelby, welcome to Gamescom. What can you tell us about Modern Warfare 3? Dave? Well, first of all, Jeff, it is awesome to be here. Modern Warfare 3 this year is the complete package. We're shipping 16 multiplayer maps, all from the original Modern Warfare 2. These maps have been modernized with new gameplay and features. We also have open world zombies. This is our largest zombies. Yeah. Open world zombies bus. Wow. This is our largest zombies offering ever, and for the first time, it's set in the Modern Warfare universe. And of course, this year we are bringing a huge innovation to the Call of Duty campaign. Yes, let's talk a bit about the campaign. Hebryte, kviečiam Sauliuką į chatą. Visi rašom, Sauliuką į chatą. See him over there. Tell us a bit about what is the storyline. What can we expect from the campaign? Yeah, so for the first time for Call of Duty this year, we're doing a direct sequel. You know, Modern Warfare 2, they asked a lot of interesting questions in their story, and Sledgehammer Games is so excited to work with Infinity Ward on the campaign to answer some of those questions and to bring you Modern Warfare 3. And one of those answers, he's standing right behind you. Yeah. He is Makarov. He is our infamous antagonist. He is cold, he is calculated, and he is trying to bring the world to the brink of war, but not if.
Task Force 141 has anything to say about it. So we are just so excited to get this campaign into the players' hands. All right, well, we are going to see a playthrough of a campaign level, but first, Dave, I want to talk about something new you're doing, open combat missions. What are those? So Call of Duty is known rašom sauliukai chatą, kol neprasidėjo traileris. And this year in Modern Warfare 3, we're introducing a new innovation to the Call of Duty campaign that's going to allow players to interact with that story like never before. We call them open combat missions. Open combat missions are player-directed. They allow the audience to play the game the way they want to play it. So if you're like me and you like stealth, you can go in quiet, you can equip, suppress weapons, complete all the objectives without the enemies ever knowing you were there. But if you want to go in loud, you can strap on armor plates. Nu, paspaminam sauliukai, dėdžiai chatą hibėti. Paspaminam. Combat missions will support it. Reikia ištemti, kuris ten slepas. You can leverage tacticals, lethals. You can even use your favorite kill streaks in campaign. Now, open combat missions are really important to our campaign story, and they're going to work seamlessly with those epic cinematic missions that Call of Duty fans know and love. And tonight, epic we want to show you an exclusive first look at one of these epic cinematic missions. Okay, Lapkričio set it up 10. for us, Shelby. What are we going to see? This is the start of the game almost, right? Yeah, so this is a sneak peek of the very first level of Modern Warfare 3. This is called Operation 627. All right, check it out. Here you go, Call of Duty at Gamescom first. Thanks, guys. No. Padvodkė, labai gerai podinis laivas. A čia nesauliukai iš Klaipėdos parodė dabar. Praeitas kodas buvo laivė su konteineriais, dabar šitas su padvandeniniu laivu. Vizualas ir garsai man patinka. Kodo gamintojai baisiai vandenį mėgsta. Sledgenas laidas. Atrodo gražiai, man patinka. Ir Geimerius sako, palauks, kol atpiks kampeiną perėti, nes multiplayeris nedomina. Su Hebra multiplayeris, why not? Reikia neskykit, baigit jau. Operation 627. Kostovian Sea. Kažkaip pardu jūra tokia. 23 spalio 13. Traileris visada gražiai, Andrius sako, atrodo. Nu, bet čia gameplay'is čia. A, čia dar cinematika. Čia gameplay'is prasideda, kai krantas šlips. O, dabar. Gražiai perėta iš trailerio iš cinematiko, tai yra į gameplay'ų. Opa. Lepam į viršų. Lapkričio 10 kodas išeis. Kaspijos jūra taip vadinamas, toks, ačiū. Na, jeigu streaminčių reikėtų biškį pasišviesint, tamsiai atrodo bais. Oi, kaip gerai čia. Mane Starfieldas, tai kad Game Pass'į bus pasibadyti, taip pirkti iš Pradžio pirkčiau. Visą laiką, sakai, gal užkabins, bet ne mano žanro. Pabandyti gal nepabūt. Jo, matau, kad gameplay išėjo. Na, jeigu tik tais istorijos ilgos nebūna kodė, trumpos, tai 7 gal per brangiai. Bet jeigu iš su multiplayeriu iš karto nori žaisti, tai apsimoka. Why not? Jeigu tik istoriją nori perėti, gali biškeksus palaukti, aišku. Bet gražiai tikrai atrodo. Pritariu Geimerius įvykiai. Man irgi žiūri veža.
Ekstikai sako grieps. Be klausimų. Sveikas beje. Dėdė Paulius vaikas. Sapnuoja tekina jau kitų metų. Dar skiebros nusileido. Operator Charlie, you set? Affirmative. All teams green to go in phase 2. Check. Roger. Šarūnus sako, laukia auksinį PC pirkti, bet nei Modern WOF 1, nei 2 nėra ta pati pilna kaina. Rimtai. Davidukai mech dar nepatinka. Davidukas multiplayeris pagrindė tai. O tai ką, Davidukai, jau žinai apie 3? Kas nepatinka tau? Ar tau dėl 2 nuoskaudų yra, dėl to nelauki 3? Ir nežinai, kas naujo bus, ar tau neužtenka, kas bus naujo? Kokios problemos Davidukai? O, bet Battlefieldą negi lauks. Veidėjai irgi nepatinka. Gal tau irgi nebepatinka žaidimai? Tik šiltami statyti patinka. O Marčiai užsisakė, sakė. Ne, grafika tai super. 10 iš 10. Nei bitrai tai krenta, nei ką, normaliai įrašyta, viskas nufilmuota, sumontuota. Aišku, būtinai rusus reikia pulti. Čia matosi su pulteliu žaidžia. Gerai šaudo, taip kaip aš. Grinai matos, kad su pulteliu. Nes taip su pelė tai nenustaikys. Tai visas istorijos Davidukai peržaidė ir viskas. Geimerius į sako, žiauriai geras istorijos turi naujai Modern WOF. Tai kokiam žaidimui fizika gera yra, net solžerį. Daug pavyzdžių. Tai visur tas pats, man atrodo. Nu, matai, Davidukai daugiamas pultelių žaidžiu. Pats pripažįsti, kad tu neteisingai žaidži su klavu. Duksai, teaserį tą, sakai, spalio 10 parodys. Spalio. Kažkada. Gali būti. Koks jūsų mėgiamiausias ginklas, kaip reikia kodė, ar kitoj šaudyklį? Mano tai Vinčikas. Rezidentė. Ja, tas, kad rusai priešai biškelį nervina. Ne tai, kad nervina, juokinga, brenda biškelį. Būtinai rusai. Kiek pamenu, praeitais metais COD irgi normaliai parodė. Gan ilgokai. Flysas sako, paprastas SMG labiausiai patinka. Kam dar kokie ginklai per geimus patinka, Heba? Man sako Vinčikas per Rezidentą 4. MK1 arba MK1. Dar Kardėjim 8K. Domas sako, per CS pagrindiniai gun MK, Kalašas, Didžela, USP, Glockas.
Leopoldus sako, vis laik rusai per kodą aš būna prieš, ne visą laik. Alpha moving on sub-level. Let's get our guy. Karolis sako, gravity gun iš kalo. Ready breach? Ne, neišgirdau, Exigral užsakė. Ajat automatiniai ginklai. Kas patiko, gražios grafikos, žiūri? Istorinės, su įsigilinės Modern Warfare. Man labiau istoriniai patinka istorijos. You can stay tuned for more Modern Warfare 3 details and gameplay when Call of Duty Next, the premier showcase event for Modern Warfare 3 multiplayer, Call of Duty Mobile, and Warzone takes place. We're announcing it tonight on October 5th, and jump in for yourself when the multiplayer beta kicks off. Seniai, aš sakau, per Residentą. We have so much more to share with you, but first, here's an update on Nightingale, the new shared world survival crafting game from Inflection. After a few years of waiting, it's finally time to find out the early access release date for Steam and Epic Store. The Feywilds await, and so too Nightingale. Granatą man labiausiai. Awaken your first portal and tread on boundless, beyond the measurable. Ačiū, Exigral. Sequestered, struck by woe and lacking supplies, the question becomes. Atsiprašau, Karoli. Half-Life, ne taip pasakiau. Čia fantasy biškį ką padarė. Kažkokį. Perikūrui. Kas su kituliu, jeigu norit nubėgti greitai. Bet greitai. Vėl kažkoks azijiečių. Aš nežinau, kodėl man asmeniškai azijiečių geimai nepatinka. Nežinau, nei filmai, nei geimai. Kažkada esu bandęs kažką žaisti, neprilipo. Ir filmus esu bandęs žiūrėti, irgi neprilipo. Kur azijiečiai man kažkaip netraukia visiškai. Ar kad kultūra kita, ar kas, nežinau. Nei korejiečių tenais, nei kiniečių, nei japonų. Nebent Jackie Chaną su Bruce Lee. Na, taip tai ne. Dar Cyberpunko dar nebuvo, Andrew, liko. Rezidentas azijiečių. Ne, nu ten kitai vis tiek. Personažai ne vienas azijiečių. Visko ten. Can fly. Let my words steer your steps. Nightingale. No, it's not for me, babe. Lemba rašyti nemanau. Aš rasistas, jei būti. Nu, gražu. Jeigu Jackie Chaną su Bruce Lee, tai patinka man. Ne, Mirage praleidai, jūs taip pat leidai. Spalio 5. Aišku verta. Ago One Gaming. Aišku verta PlayStation'ą imti, ypač į sporto geimus mėgsti ir PlayStation ekskliuzyvus, jeigu Spider-Man'o antrą laukia. Spider-Man'o. Kas negerai jautė su Jackie Chan? Jackie Chan! Sakai, cinikai. Kas mėgsta saugusių žaidimus, patinka azijiečiai. But fate set in motion can't be stopped. Deliver us from grief and Žinau, kad man anime nepatinka, gaduks. Aš netgi kartais mėgstu komiksus pasakyti. Tai retai, bet mėgstu, bet japonų komiksų ten mangų tų visokių, tai ne. Nors kai buvo olimpiada, Pekinė buvo, 2008, ne? Tai jaučiu Best Ever atidarimas buvo man labiau, kiek esu matęs atidarimą. Aš nelabai jo žiūriu, bet žmonelė mėgsta žiūrėti atidarimus olimpiadų. Tai jaučiu
šitas buvo gražiausias atidarimas, kokį esu matęs. Ne, daugiau nepagalvojau. Jeigu jiems nepatinka vakarų game, jie neturi skonį. Hey everyone at Gamescom, Gina Torres here. I play General Kirkin in Immortals of Avium. She is Jack's mentor. Labai malonu. Nemanau, kad mes žinok šitą game žaisim, panelė. Nieko asmeniškai prieš neturim, bet... It's just not for us. Ar čia jau plakitą rodys? Bet irgi... Vėl tie bitreitai, pažiūrėkit, čia aš negaliu žiūrėti, kaip jie negali rašyti. Prezentacijų, normaliai. Kas jums yra negerai? Čia į kas antrą kompaniją gali siūsti savo CV ir rašyti jiems prezentacijas. Koks čia Electronic Arts žaidimas? Nemirtingieji. Blema maloniai Ūtė su Lauriu Streame jau matyti. O tai paskutiniu laiku visai linkiai sportuoja už visus, kad mums nereikėtų. Minas tais dviračiais. Net į gitanę atėjo pažaisti. Papeikimas. Nu, šitas jau ne man, čia per daug visko. Mikalma. Rodykite Alan Wake. Gal Alan Wake'as ant galo bus? Immortal. Tai Aidai čia ne dėl Twitch'o ar YouTube'o, čia tiesiog, čia įrašytas gameplay'us yra. Kur rodo cinematikus gerai būna, o kur jau kovos, tai kas antram žaidime prastai atrodo. Tai kokį pateikė transliaciją įrašą tokį rodo. Fantastic. It's a great honor to have you here. We've been very excited to hear more about DZZ, the next game from the Hoyoverse, in the Hoyoverse. Can you tell us a little about what you brought to Gamescom for this ARPG? 非常荣幸今天来到 Gamescom， Vasarą sunku prisisėdėti ir kapuoti vaiką. Bet tai kartais reikia susitikti su pažįstamais draugai. I'm incredibly honored to be here tonight, and I've brought one of our newest products with me today, which is Zenless Zone Zero, an urban fantasy API. Nereikia mūsų vertėje, mes viskągi suprantame, pirmai sakė. 我也知道大家非常着急，想知道我们新的一些研发进展如何，所以这次我们想借助这个舞台，给大家分享一下我们新的研发中的内容。 So I know it's been a while since we've given you an update on what we've been working on, and that's why I'm particularly happy to be here today to give you an update on the progress that we've made with this game. 接下来的 PV 会有我们 Laurynas Mirage sakė labiausiai excited新的都市交互系统。 O nuomonės su Eivute sutinka ar skirtingos, Lauri? And it shows you some of the urban environment that we've been working on, and also some of the dynamics of the game. I hope you like it. Excellent. Thank you very much. Here you go. Brand new trailer for Zenless Zone Zero at Gamescom. Labai laukiam šitam visi. Vienareikšmiškai. O, Derlas jau Norvegijoje. Malonu matyti, Derlai. Tikiuosi kelionė gerai praėjo, atsipalaiduok vakarė, pažiūrėk, naujų geimų biškelį. Eivutė Simsų 4 laukia. Muzonas tik geras. Eivutė sako, excited žiūrėti, kaip Geimerius Little Nightmare žais. Čia kitais metais. Tikiuosi, kad bus 2 žaidėjų režimas ant vieno kompo, o ne online. Gal ir manelį kalbėčiau. Nors šią vasarą nepavyko kalbėti. Ai, 5. 4 gyras Simsai. Matai, Laurynai, apgavai. 5 laukia Simsai, jau ne 4. Eivutė už save pasisakė, nieko nelaukia 6. Gita. O tai Eivutė gausi per kitą parodą ant scenos irgi prieš Jeffą išbėgti, sakyti, aš noriu žaisti GTA 6.
Tai kaip tik už valandėlės Lauris dervą ir baigs parodą. Kaip tik į lovą galėsiu šauti. Zenlė Zone Zero. Kelionė praėjo viskas šiek tiek. Smagu girdėti. Honkai Star Rail made its global debut, and the game has captivated players with its interstellar grand journey. And today we're excited to share a special look at its beloved characters and provide an update on its PlayStation 5 release. Kodėl? Kiek, užteks tų japoniškų, kinietiškų, azietiškų žaidimų. Mes jau supratom, yra jų. Ir sako, man patinka mažos mergaitės su dideliais ginklais. O gal tokį paimti ir pastreaminti, kada paįsijungti ir pastreaminti. Pažiūrėti, gal mums patiks. O tokį per streamą įsijungti. Ką galvoji? Žinok, cinikas, aš kažkaip pagalvoju apie tai irgi. Gal antrą kartą išėlės ir apie GTA 6. Kažkaip tokia mintis buvo šovus. Kad samdyti žmonės gali būti. Kas už tai, Hebra, kad tokį geimą pastreaminti? Vietoj Spidermano 3 epizodo. Spidermanas 3 ar šitas? Kurį geriau? We got still more Hoyoverse for you. Genshin Impact is nearing its 3-year anniversary, and the game just released its 5th nation, Fontaine. Here's a look at the nation surrounded by water, plus the announcement of a brand new concert series. Simp iškart Giedris, bet žmonelė tai Lūkščiai, kiek sutink. Jeigu žmonelė streaminsiu, aš užjauti. Nedat solė, sunkiai manoma, aš net žiūrėti negaliu apie žaidimą. Tai. Mano kompas, nežinau, nebeįsijungtų man, jeigu tokį parsišiūšiu. Taip kartais įsijunginėja, jeigu dar tokį parsišiūšiu, net nebeįsijungtų jaučiu. Gintaras, Spidermanas, tu gerai. Iškirščiau tave, nemeluoju, Davidukas, taip agresyviai iškart. Pradžiai storą išvadinę, paskui iškirščiau. Ne, agresyviai, Davidukas, nežinau, bet valandom. Nu davai, Jeffai, užteks tokių. Nu tokių net nereikia, tik galėjai čia prieš šau tokius parodyti, tada renginį padaryti valandos laiko, rimtai, Jeffai. Tai galim paskui supykti žiemą, apdovanojimą nebežiūrėti. O Žygimanus sako, jeigu Driukas paėrė šitą game per streamą, iš karto visokas, sako. Ačiū Genshin Impact. Žinok, man visiškai vienodą kaip vadinasi. Man po šito trailerio vėl tą patį rodytum, bet kitoje vietoje aš gaučiau, kad kitas geimas. Japoniškas man. Man jie visi skirtingi ir visi vienodi vienu metu, žinok. Atsiprašau iš karto tų, kuriem patinka Hebrytė, aš tik tai ščydijus jo. Čia mano skonį nepatinka, bet aš žinau, kad kažkam tai patinka, aš tikiu, viskas tvarkoja čia. Su manim reiškia, kažkas negerai, su jumis gerai. Ar supratau jau, kodėl mylim Spidermaną? Laurinai, dar ne. Antro epizodo pabaigoje kažkas pradėjo vykti su manim, bet dar ne. Ten labai daug verkiau iš tikrųjų. Davidukas sako, bet jo agresija tikrai kyla. Nebesportuoji gal, Davidukai, kas yra? Lord of the Fallen. Lords of the Fallen. Gal kažkas jau įdomiau. Domantai sveikutis. Tokių gerų pabaisų, ką?
Iki 11 turėtų būti, Gintarai, 2 valandas. 9 prasideda, sakė 2 valandas. A tu laukuose važinėjais dar su traktorium, ar namie žiūri? O, kas išlindo, žiūrėk. Kas išlindo? Tas ten, kur slėpės visą laiką. Atostogautojas, žinai. Dabar iš karto baną už tai. Sveikas, vaikai. Iš karto dabar baną. Kad jau išlindai. O, Soniukas. Sonikiukas. Nu tas Lord of Fallen biškai į tą pusę tempė jau, bet vėl va, Soniką išleidžia tai. Nu davai, džiaukai, nu, lemba. Ir Aivarė yra tiesos, iš ranko visi ten šaudo. Ne, derlo tikrai per anksti. O, Edgarai. Hello, Edgaras. Wie geht es gut? Wie geht es dir? Alles gut bei euch? Du bist in Deutschland oder Litauen? Jetzt. Gamexis veikutis, jeigu nemačiau, man atrodo, tai būtinai Sonic. Ne, Looks amazing. October is going to be a very busy month for new releases. And yes, there will be full 4-player co-op gameplay in Sonic Superstars. But that is not all the Sonic news we have for you tonight at Sėdi ramiai, rašai čatai, viskas. We also have a special update for you on Sonic Frontiers. Žmonės pergyvena, kas tau nutiko. Jau mano žmonelį klausė, kur Sauliukas. Šiandien kaip tik šnekėjom, ar vakarą dabar. Kur Sauliukas dengė, sako, nebuvo, linkėjimų nieks neperduoda. Sako, tikiuosi viskas gerai į anam. Sakau, nu turbūt nieko nerašė. Papasakoti, jeigu kas nematė, ką rodė paskutinis 15 minučių. Gintarai, žiūrėti, jeigu kas ką praleido paskutinis 15 minučių, tai dabar geriausią epizodą rodo paskutinis 15 minučių. Tai nieko nepraleido. Bet prieš tai rodė Assassin's Creed Mirage, galima rezumuoti, pasirodys į spalio 5 dieną. Payday 3 spalio, tai yra Payday 3 rugsėjo 21, Assassinas spalio 5, Killing Floor anonsavo 3, bet datos neparodė. Hello again, it's so amazing being here at Gamescom with all the game devs, publishers, and of course, the fans. Starfieldas vienintelis geras gėjimas. Ne, tai daugiau ir sakau. Minėjau, ką tik keletą. Little Nightmares kitais metais pasirodys 3. There are so many opportunities to celebrate games and connect with your fellow friends. And earlier, I mentioned the Gamescom cosplay area, where you can see amazing game-inspired costume, just like gero buvo 15 minučių, kai namo Sauliukai, iš kur tu namo į? Kaip cinikas pasakytų, Ronį nevaikšto. Čia cosplay konkursiukas. Kodėl visos merginos čia? Tai bachūrai nedarė cosplayus Vokietijoje, nieks. Iš mados išėjo. Tai dėl to ir aš nedarau, nebemadinga. Nebent Laros. For me, there are 3 things required in order to decide on a cosplay. The first thing is, do I like the game or the media where it's coming from? The second one is, do I enjoy the character design? And the third one is, does it have a little challenge in the cosplay making progress? Like sewing a corset like my princess has here, or imitating bone structure with foam. And what makes cosplay at Gamescom unique for you? For me, it's definitely being able to play all of Apie mafiją naują, nieks nieko nekalbėjo, Edgarai. Būtų gerai. 4. Gamina, bet jokios informacijos daugiau po to, kai pasakė, kad 4 daro nėra. Nei lykų, nei gandų, nieko. Būtų tikrai gerai. Kur tu ten Sauliukai tarp baltodžių kitų, kur ten esi, neltai? Nebėra, Edgarai, nebėra.
Before I go, I would like to tell you about the Gamescom event arena. Friday through Sunday, there will be live shows from this stage right here in this hall. Check out creators, gaming events and esports competitions live from Cologne or tune in online. Join and follow us on Facebook, Instagram, TikTok, Twitter, Twitch, and be sure to use the Gamescom hashtag. O tai YouTube'o nepasakė, visas platformas išvardino YouTube'o nepasakė. TikTok, Instagramai, Twitch'ai, viskas. Dar ten kažkas, o YouTube'o nepasakė. Right now we've got a first look at the first Descendant, a next-generation action looter shooter from Nexon. The crossplay open beta is going to be held September 19th to 25th. We must follow the will of the ancestors. Tai ta prasme, Suliukai, kur ten blaškais tarp kokių valstybių, nesuprant. Tai jau mane visai nevilti, aš pasimetęs. Kažką čia būrį. Ačiū Dėlėlu, kad buvai, sėkmės tau. Gero poilsio, gerų darbų ir užsidirb kiek reikia naujai gyvenimo pradžiai, naujiems iššūkiams. Apie Indianą nieks nieko, kažkas klausė, ar bus Indiana. Jokių informacijos apie Indianą nebuvo ir nenumatoma. Gerai, pabandom susikoncentruoti vėl į ekraną, gal ką nors gerą pamatysim. Nes Jeffas mus visai jau paliko likimo valiai. Jeigu vieną žiūrėtum, tai gal jau būtum prisnūdęs. Vakaras vis dėlto jau netoks ir ankstyvas. Pradžia tokia normali buvo, ne superinė, bet normali, kaip ir visą laiką paroduosi. Bet paskutinis 20 minučių kažkaip tai jau gali ir prisnūsti. Ką mes čia turim? Vėl turi greitai žemai. Kokį galvojate dar gerą geimą parodės? Aš tai galvoju, kad geriausia, ką dar parodė Alan Wake 2. Pajaučiu, paskutinis geimas bus, man atrodo. Finalinis. Jeigu įdomu gameplay'ai parodyti, būtų cool ir dar galėtų kokį neanonsuotą gerą parodyti. Bet pastebėt, kad sporto žaidimų visiškai nebūna per parodas. Garbė žodis, nors jie kiekvienais metais pasirodo, bet jų nebūna. Kas čia, Join the Crossplay Open Beta. Hello? Hello? Hi. How's Surface World? Good. Čia kur vandenį tyrinėja, mes matėm tą trailerį, man atrodo, ar ne per Summer Game Festą. Ai, ne, kažkas man rodė šitą trailerį per streamą, užpraeitą, man atrodo. Jo, šitas kanalas galėtų ką nors rimtai. Tai Sauliukai nebesuprantu, kur tu randys? Azijiečiai, babai. Ar tu ne LT rimtai esi? Kokį Londoną nusigabinai? Čia aš kaip suprantu, pavandį tyrinėti kažkokią istoriją, ar čia bus istorija? MW3, 29 rugpjūčio. Kažkas rodė man prieš kelis streamus šitą, bet aš nelabai pagaunu apie ką tas geimas. Ai, Mortal Kombat dar vienas bus, jo. Nu jo, bet seniai Sauliukai buvo, kad kas nors apie sporto žaidimus būtų, net neatsimenu. Kur tu esi internetą tu? LT ir ne LT? Baigitas nerasistas. Tiesiog nemėgsta nelietuvių. Patriotas. Ratijotas, Game Pass'ą pareklamuojam. O kodėl nereklamuoja PlayStation Plus ar kaip ten vadinasi? Troy Baker, Roger Clark.
Julia Fort Brown, the Solis. stars of Fort Solis, which is Available out now. today on PlayStation and PC. Guys, welcome to Gamescom. This is so fun. Negirdėtas. Tell us a bit about this project. What can you Jo, tell us Edgarai, about it? žiūrėjau Ledo Ritulio trailerį naują. You Ar guys šiandien are ar vakar? Blemba, gerai atrodo, sumaniau pažaisti. We've been able to talk about this game for a while. I think the thing that I'm most excited about is for people to explore these Tai characters. Sauliukai biškai pakeliavai tų žaltyčių, žiūrėk. At the Visai core of smagiai this čia experience pasivažinėjai. is unraveling the mystery of Fort Solis, and you're Su going to antra do pusė that lakstei. by discovering these characters and learning about their stories, and that's, as actors, that's something that we just want to throw ourselves into. And this is a game, I know Roger made, it's an independent game made by a pretty small team, right? 10 people, 2 years, 0 delays. We are very excited to share with you Excited. the world, Fort Solis today. It was a real joy to work on, and it's a joy to see what indie studios are capable of in this day and age. It's a real thrill. And an amazing cast for an independent game. Juliet, this is, we know you from a lot of great, film, television work. This game thing, how did you get involved in this project? Yeah, it's my first ever video game project, so I'm so excited. Thank you. And to get to work beside two of the best in the game world nonetheless. So I just had to watch these guys and learn. And you guys did full-on, performance capture. Ne, šito game irgi nesu girdėjęs, Fort Solis. What can you tell us about kind of what we're going to see in this launch trailer? Because it's an amazing narrative experience, right? This sort of, an independent game, but done on a big production value. Yeah, let's go, Roger. You know, one of the best things about working with Troy, I remember coming in from lunch and we were doing the mocap, and I walked into the foyer and there I see Troy's butthole. I mean, the hole is butt made. Okay, when I say we threw ourselves into this, we literally did, and there's a hole in the wall that was made by my butt. Yes. Which he signed. And Julia, I know it's a little mysterious what your role is in this game, right? But we have to play to find out. So I play Jessica Appleton, who's an engineer working on Fort Solis alongside Tai Jack tu atostogauji žalty and they're ir going to have a duodi night čia po that Europą. they will never forget. Ooh, It's okay. a thrilling ride. Well, let's Ne, get a little Edgarai, teaser. nežinau to This is game. out today. Delta Force Here is the negirdėtas. launch trailer Ne iš mano for Fort Solis. Thanks so much, raciono. guys. Our pleasure. Thank you, guys. Thank you. Jack Leary, senior engineer en route to Fort Solis, in the Planum Quadrant, responding to an alarm. Suspected power failure, await further information. Recording submitted. Reikėtų, kad Vanmita per parodą parodė. Is there no sign of security? No. Vietoj kai kurių žaidimų tikrai galėtų. Čia kaip Dead Space, žiūrėk, atrodo. I think there may have been an incident here. What the hell is going on, Jack? You need to leave and let Central handle it. Su istorija kažkoks. Siaubakas. Tačiau tų dar nėra kol kas. Išgyvenimo. Gal čia žiūrėk visai nieko, Fort Solis. A tipo Steam'e blogai vertintas? Man patinka. All right, next it's time for the announcement about a new game from Focus Entertainment and Saber, the continuation Toks of the visai nieko, ultimate ką? off-road experience. Ne, nežinau, tikrai cinikas toks. Behind all great discoveries lies a journey. Kalisto protokolas, Dead Space kažkas panašus, bet ginklų dar One nerodė. of anticipation Visai gal nieko. and adaptation. Of struggle Last Planet sako panašus. Liutkus. Nepatiko Davidukį? O tik Davidukį, kas tu dabar iš vis patinka? Koks nors geimas vis be patinka Davidukį. Per daug į žemės ūkis koncentravė. each step matters. For every O tas jau obstacle, senolikui patiks, there's a purginės, solution. taškinės, klampinės. Spin tires. For every task, a tool. Ai, jo, Sauliukai perdavė, stoj grįž. Sauliukas linkėjimus perdavė. Grįžo į chatą, po pasaulį keliavo.
For every destination. Labai malonu girdėti, sakė, kad gyvas esi. An expedition. Ką? Jau sakė, buvo susirūpinus. Expedition, MW3 game. 24.16 naujos geimas bus. All right, our next stop, the Crew Motorfest, a vibrant open world, welcomes you to the ultimate festival for car lovers, Motorfest. Here. Cyberpunkas Davidukai patinka. Okay. Ačiū Dievui, dar kažkas patinka. O Day Before kažkaip niekas nebeštė developerį, kada sakė ten, šiais metais pasirodys. Be jokių atidėjimų, be nieko, jau viskas. Galutinai. Arba šiais metais pasirodys, kada ten gruodį, lapkritį, arba niekada. Kaip gerai rodo kokį geimą, mes iš karto žinom, kam patinka, iš žiūrovų, iš chato gyventojų, kam nepatinka, ne? Galėjau priskirti kam nors žaidimą. Buvau dėl Davidukos susirūpinęs, bet normaliai. Bus vėl. Cyberpunkas gerai, viskas gerai. Gerai, kas čia? Forzikę griebsite. Gamepas'e galėsite ir kapotis. Sukti savo keturačius. Ar čia pala... Ar čia Crew rodo? Ai, čia Crew, Sorenas, susimaišiau netgi. Crew Motorfest, Sorenas. Free Trail rugsėjo 14-17 hibridė. 14 pasirodė ir 14-17 nemokamai. Tipo, nuo pasirodymų dienos 3 dienas nemokamai galėsiu žaisti. Oba! A free trial will be available of the game, offering 5 hours of gameplay on all platforms for the Crew Motorfest. Geras, hebra, visom platformom 3 dienas nemokamai nuo pasirodymo. 5 valandas yra galima žaisti. O, Davidukai prie ekrano grįžta. Phantom Liberty on September 26th. The studio is ready to share a new look at the wide range of overhauled mechanics coming to the game, and as you're about to see, a lot has changed. Let's check this out. Davidukai. Okay. Yeah. Let's go. My favorite merc. Welcome to Dogtown. There's a job. Coordinates provided. You know what to do. Čia viena iš geriausių šiandienos dalių, kaip supranta, ne? Jeigu galėtum hibridį savo kūno pasitobulinti, kaip ir Cyberpunk, kokią dalį, kur nors įsidėtumėt ranką, koją, tarp kojų, galvo, ausis. Wow, kokie kardukai. Okay, I'm ready. Get this show on the road. Redesign perks. Už pagrindinio geimo labai daug nežaidžiu, bet atsimenu, kad daug daiktų prisirinkai, blemų, neįna paėti, reikia viską stumti. Aš visokiai šlamštą, kai prisirinkdavau tenais. Tai kad pradžioj baisiai ilgi dialogai buvo. Mes Cyberį pirmą kartą žaidėm 24 valandų streamą, kai davėm. Niekaip mirti negalėjau ir paskui nulilikau nuo pas. Naujas taškas, bet kad tas taškas ten bent jau per geimą nekaip ten vairavosi. Dispatched a hunter. Good luck. Fuck incoming! Fire till she drops! Kojas laikys užlys. Aivaras dar 5 scenos tarp kojas.
situation in Watson. Edgaras naujus kelius įsimest. On our way. NC police, for fuck's sake. Storių fanboxing, akis sako Put it įsimest. this way. Adidas sakys, kad kiaurai viską matyt galėčiau. Įdomas, nieko nekeičiu, užtenka kaip atrodo. Dudukas mechanikas patobulinis sakė. Bet aš neįsivaizduoju, kaip galėtų patobulinti. I only hope this won't mark the end of our collaboration. You will hear from me soon. This I guarantee you. Tačiau reikia nebūdijant žaisti normaliai, aš kai per Streamą įsijungčiau pradžioje vėl grybą pjaučiau, nes nusišnekėčiau, tai reikėtų susikaupti, žaičiau kaip spidermaną. It's so close, and here to talk a little more about what we've just seen is Julia Primock, gameplay O tai designer from pagrindinį žaidimą irgi, ką čia patobulinis ir pagrindinį žaidimą irgi ten pasikeisti viskas. Ar čia tik DLC viskas bus nauja? We're excited to get in depth about what we just saw because there are a lot of upgrades coming. We just saw a lot of upgrades and changes that are coming to Phantom Liberty. Where do we even start? So basically, we've prepared a major overhaul of the gameplay experience. So for example, with our absolutely redesigned perk system, we prepared many cool play styles. Tai va tie perkai tik per DLC bus dizainas, pakeista viskas. Ar į pagrindinį žaidimą irgi tas bus pakeisti perkai? Your enemy and throwing that enemy around. And on top of that all, we also prepared a new relic tree that will allow Nes tada jeigu ir pagrindiniam game pasikeisti, tada pagrindinį game irgi kaip iš naujo gali žaisti tada, nes viskas kitaip tada žaidžiasi. It seems like players, can even further customize their play style. Tai galim sakyti, Cyberpunk 2.0 jau bus versija. Ir gali iš naujo viską varyti. Exactly right. So vehicle combat is a massive addition. Players now will be able to shoot their guns while driving. They will be able to use mounted weapons and rockets. And on top of that, they also will be able to take remotely control over vehicles to, for example, crush them or into some group of enemies. Wow. And, sorry to interrupt. One more thing is that car chases are gonna be a new, renewed experience with the revamped police system. Okay. Well, it seems like you're upgrading, you said, across the board with a bunch of different things. And thank you so much for coming out to tell us about it. Like the trailer showed, I know you have something else to announce, though, that wasn't in the trailer, right? Exactly right. So I'm really happy to announce that a lot of what we've just seen in the trailer will also be coming to Cyberpunk base game for free for current-gen consoles and PC. Wow, okay. 2.0 update. Exactly. All right, well, I cannot wait to check it out next month. Thank you so much, Julia, for joining us here at Gamescom. Julia. Tai короче, gali Cyberpunk dabar iš naujo žaisti. Science fantasy strategy game Stormgate and a first look at one of the factions, the Infernal Hosts. Stormgate is a spiritual successor to classic Apsimoka žaisti, kas dar nežaidė, ne? Dabar tikrai Cyberpunk. Stormgate will feature highly asymmetric armies fighting for control of Earth's future. Jo, čia tai įdomios Cyberpunk. Problemų vien dėl tų dialogų ilgų pradžios. Bet ten kiek ilgai žaisti. They have a powerful advantage, Shroud, fields of dark magic that strengthen their armies. The lowliest infernal units are the worker imps. You might think they're cute, but don't get too close. Between these powerful lumbering brutes and the fiends Čia duoda dabar pagalvoti apie Cyberpunk, kol šitą trailerį rodo. Including themselves to emerge victorious. On the music front, the Chainsmokers are advising us on our soundtrack. Jo, Lenkai tik happy to announce, bet ne excited. Like Franco Paki of Command and Conquer. We'll share more later this year, including some of the friends who lend their voices to our co-op campaign. All must serve. Ne, Steam žiūrėk, atrodo kaip mobile. Gamescom always strives to help our environment, and all of you can help make a change with a donation to the Gamescom Forest. Now to present Gamescom Green Studio of the Year, please join me in welcoming Lisa Pack from Playing for the Planet. Lisa? Cyberpunk tik 24 valandų streamas. Every time I come to Gamescom, I am amazed by the scale of this event and impressed with how each year the team continues to make steps to make it more sustainable. This is being done through the Gamescom Goes Green initiative, as well as by partnering with us at Playing for the Planet.
Through Playing for the Planet, the United Nations has been working with the games industry to inspire millions of players around the world to learn more about the environment and to take actions that benefit the planet. Whether you are a gamer, a head of a AAA studio, or an indie developer, all of us can and should play a part. What matters most is that you start somewhere and collaborate, because time is of the essence. And if we don't start now, then when? For those of you who play games, many of you are already raising the bar by asking game makers to step up and act on values that are important to you. Keep on asking, whether it's for more green content or greater energy efficiency, because your voice counts. For this year's Green Studio of the Year award, we have been looking for bold, system-changing, innovative, and creative ways to tackle the climate crisis, and all nominees this year have done an amazing job. The way we win on climate change is to stop emissions from happening in the first place, and that is exactly what this year's award winner is actively trying to do. The nominees for the Green Studio of the Year, based on companies that have submitted applications, are Frontier, Ubisoft, and Xbox. And this year's winner is Xbox. And here to accept the award is Phil Spencer, the head of Xbox. Tipo dvi kompanijos tik parašas pateikė. Xbox'as ir Ubisoft. Ir laimėjo Xbox. I'm accepting this award. Tai dėl to laimėjo Xbox'as, nes Xbox logotipas spalva žalia. Team at Xbox that has worked very hard to put tools in the hands of developers to allow them to see the impact of their code on the energy draw of the console. Nesugalvoju, kaip Philą parodyti scenai, tai nesugalvoju apdovanojimą žalį. While we continue to make the world a more sustainable place. Thank you very much. Thanks, everyone. Congratulations to Phil Andriukas and ėmė ir Xbox. numiegoti So great to have that award in the show. Praleidai Cyberpunk gerybės. The founder and CEO of Bet daugiau 11th nieko. Hour Games. Ir dar Xbox Judd, this is a big apdovanojimą. moment for you guys. ARPGs have had an Last incredible year, epoch. but you're Kodėl an manęs independent tokia studio that has been building netinka this man game for a number of internetiniai years, and tokie, we're excited to nežinau, tell your visiškai. story. So tell us a bit about the last epoch. Absolutely. So Jeff, thanks so much for having me. First off, before Ten last bele kiek epoch, žmonių I was žaidžia not tokius in the žaidimus. games Man industry. visiškai I was just a neįdomu. die-hard action RPG player that dreamt of creating a community. Pažiūrėkit, mano maikonas tinka prie šito With apipavadinimo the help of spalvų. our community and Kickstarter, we've been able to make that happen. And so in Last Epoch, every single skill in the game has its own transformative skill tree. We have 119 skills in the game so far, and we're adding more every single patch. We also have an awesome deterministic skill system, deep and interesting loot, and multiple in-game systems for endless playability. Tu kaip Filas irgi Tonight, formai. we're excited to announce our newest Dėl class. maikono spalvos The ar Rune Master. ar dėl ko? The Rune Master has a unique mechanic where he's able to invoke any of 40 Edgar, žinau, different tokį irgi abilities Throne with a of Liberty. single button press, Nežinau. making it super exciting and fun to experiment and find your perfect play style. And the Rune Master is going to be joining us Internetas September medinis 7th. pastovi. and will be Nestumt available to Mindaugai play normalus here Lietuvos all week. internetas, ne Vokietijos. Amazing. Well, this is such a great story of this game. I encourage you to Nereikia check it gerai. out. And right now, we've got a first look at the Rune Master. Thanks, Judd. Appreciate it. Runų masteris. Runų 5 years profesionalas. ago, Last Epoch was a community dream. What if we, the players, could band together to make the next great ARPG? What would that game look like? Lots of character classes to choose from. Every single skill would have its own build-defining skill tree. Reaching in-game would be just the beginning, Kokio and it would be pilvo, updated for girdi, ką čia years so we stumi? could play forever. Jokio pilvo. Nėra jokio pilvo, tu Last pažiūrėk. Epoch makes crafting and Lygus. finding items super rewarding. Lygus vanpekas. Ką čia stumi? Again, it's genius. I think this is the most innovation we've seen in a Ką trade čia stumi? system in an ARPG Lygus in at least a vanpekas. decade. Aš vėl žmonelį pasiskūsiu. Praeitą kartą pasiskundžiu, dar pasiskūsiu. Lašiau, Edgarai. Pala, kai išėję ne, kai prieš tai buvo beta ar kas ten. Nestumkit gerai, lygus vanpekas. A really cool game. Speaking of cool games, please welcome the winner of Best Mobile Game last year at the Game Awards, Ben Brode from Marvel Snap. Hello, Ben. Oh, it's you. Iki 11 parodėlė tai. We won
Taip pabiškelį jau. You did, yeah. But we just finished rebuilding Antra dalis the eina. entire game to run natively on PC. It looks Tai insane. kad šilčiau būtų, bamba pūkų prisidedu I'm visą here to laiką. tell you that like literally just like 5 minutes ago we launched the game on Vienas Steam. linksmesnis developeris. Okay, it's on Steam, rebuilt. Yes, that's fantastic. Now, I know anyone actually watching the show on Twitch, if you watch more than 30 minutes of ONL tonight, there's a special Twitch drop, a Spider-Man variant from Marvel Snap. And right now, we've got an exclusive cinematic to show you from Snap. Check it out. Koks dar garsus juokas. Kiek Edgarai sumokėjai? Paprastą pirkai versiją ar rimtesnę? O, Sauliukas prisideda dar prie Daviduko. Eik tada viskas iš ekrano. Važiuok į savo Rygą tada. Neužstojo mano normalus vanpekas, lygus yra. Važiuok į tą savo Rygą. Ir Taliną, kuris. Vatsinikas dar prisidėjo. Eik tu Vaidas paklaus, kas pas tave per vanpekas yra. Ne Vaidas, Justinas. Tam jau maišas. Visasi laikykis, mes visi kartu laikomės per visas parodas iki galo. €90 mokėjai iš demo, wow. Ne, tiek tai nebūčiau mokėjęs. Gimpės. Ir tos pačius gėjimus šitą rodo. Nu, bet šį rudenį biškį pados šitą. Blema, bet jeigu aš pasimsiu Game Pass'ą rugsėjai, kad Starfieldą pasibandyti, vėl man Grybauskį. Kai aš važinėjus tarp Vokietijos ir Lietuvos ir nebesuprantu, koks ten regionas, dar ten kažkas būna susikinėsi regionas ir dar kažkas. Tai jis man pradžiai veikia, paskui nebeveikia, paskui vėl veikia. Tai bus reikalų. Bijau. Nu tai sveikinam tave su Gamescomu ir su artėjančiais naujais geimais, naujų geimų sezonų ir su gimtadieniu. Kad tau šiais metais šį rudenį kiekvienas geimas būtų superinis ir patirtum daug gerų geimeriškų nepamirštamų akimirkų. Čiuošk pilvų. Pas tai, man atrodo, irgi tokia pat lygumo vanpekas kaip pas mane Sauliukai. Nu gerai, Džepai. Aš skaityti pasakyčiau, kad šita paroda galėjo būti valandos ilgio, ne? Sutinkat, kad 2 valandų tikrai nereikėčiau. Nesakau, kad bloga paroda, normaliai kaip visus. Nei gera, nei bloga, tiesiog. Tiesiog, fainiai su jumis laiką, jūs visą laiką praleisti. Ir kartu parodas pažiūrėti, su apie vanpeką pašnekėti. Lygų. Ne, tai kur aš tau, cinikas? Kokios 1,5 savaitės už sekmadienį išskrendu, 5-dienį parskrendu. Memories form like scars. Cut deep enough, and they'll never fade or be forgiven. Užsimeti dar svorio keliaudamas. Tai visur bulkutės valgiai. Prancūziškas bulkutės visur valgiai, kaip jos naudinas. Karasonai. Ant tavęs nieko negaliu pasakyti, palauk, žmonėlės paklausti, kažką jam ten sakė ant tavęs. Nebeatsimenu, neužsirašiau. Apie sportus kažką tau sakė. Sakė, kad kažką tu nelabai ten sportuoji, jeigu kažko nežinai. Jo, Alan Wake 2 turbūt ant galo laikos to atrodys. Jo, yra tų trešų kaip visą laiką kiekvienoj parodoje. Dėl to ir įdomu žiūrėti parodą kartu su jumis, nes jeigu vieną žiūrėtum, žinai, kai geras geimas, geras laikas, o kai rodo visokius neįdomius geimus, tai galvoja, šūdas. O kai žiūri su jumis kebra, tai dėl gero geimo pakaifuojam, dėl kitų paprastesnių, pasičatinam, pažvengiam.
I'll fight until I stand in the land of South. Tau neišina apsimės, kad ten buvai, nors nebuvai ir prie kitų metų tą savaitę prisidėti. Buvo tokia mintis. Bet ne, nečytinsiu. Susitariu, manęs netikrina, pasitikė tai ir aš garbingai. Juodas mintis kartais žemė. O, Mortalas pirmas ir po to turbūt Alan Wake'as. Kiek tu gidi už tuką 4 mokėjai už? Ko tokių? Kažką čia ne taip. Kažką apie sportą sakė, kad kažko tu... Ar kažin, ar tu sportuoji, nes kažką ten nežinai ten. Karočią užtumėm, tai aš tik neatsimenu. Nes tu mane išvadinai negražiai. We brought another, probably our craziest trailer of all. You know, since we introduced the gameplay at Summer Games, tai buvo bulkutė ta. Krasonas tas. Su kiaušė salota. Gerai, žiūrim Mortalą, viskas susikopėm. Kažką įdomaus parodys. Combining the main characters and the cameo characters, it's been a riot. But this trailer we have here should give you an even better idea. Dabar kas valgote, iš karto sakysiu, nevalgykit, nes per Mortalą, žinot, kraujų daug būna. There are some reveals in it. I gotta say, this is such a great asset. You guys are gonna enjoy it. Here it is, Mortal Kombat 1, the brand new trailer. Warner Bros. Startle. Outworld can be both alien and intoxicating to Earthrealmers. While our realms are at peace, there are Outworlders who would prefer us to be at war. General Shao. Victor of the Tavarian War. Gerai, dabar kol žiūrim trailerį Mortalo. Koks jūsų mėgiamiausias Mortalo veikėjas? Daugiau nieks nematė, kad tu sportuoji, čia tik tavo žodžiai. Tu net štangos netikti. O tu sakai, su savim sportuoji. Tai cininkas pasakytų, jeigu su savim sportuoji, su kuria kūno dalim. Antros pusėsgi sakai, net ir... Tai kas ten pastavė per sportą? Sub-Zero jato sako. Mortal skaičiai baigėsi, kad grįžo iš pradžių. Jo, Andriukai, aš irgi nesuprantu, kad man to skaičiuoti nebemoka. Ai, tai kažkaip multivisatos kažkas pasikeitė. Skorpionas ajato. Sub-Zero arba Baraka. Sub-Zero daugiausiai žiūriu. Sub-Zero Skorpionas. Aš tai tą Vandamas imčiau. Keinas, Keidžas, kaip jau pamiršau, kaip vadina. Kriugeris. Jie man ir tie patenka, kur būna iš kitų visatų. Švartas, Talonė, gerų ten būdavo. O Fatality. Gabaliuku. Skorpionas. Nedikas užstūmiai. Nesakyk, gerai, duiduksi galvau. Tik nenubėg pagalės dabar, nepasimk, nepradėk žlim. A tu dabar pas tėvus esi ir namie, nes jeigu pas tėvus dar galėtum nubėgti pas mamą pasiskūsti. Bet jeigu vienas namie, tai negerai, gal tada atsiemu žodžius, nebus kam pavirkštenti. Tai kitaip cinikas neišeina, ne? Visas babkis ant tavęs jau ką nurašyti. Aivarui kitam labiausiai geriausiai. Jo, gerai atrodo faktas. Bet tai tie rengenai, kai būna, tai eina nafi. Man kartais net per šlykštų būna trailerį jį. Bet aš toks flegme esu, kai čia pažaišiu, tai mane čia kai obulis suvarytum, lem. Jo, man su Spidermanu jau problemų būna, kai daugiau nedu priešininkai pasirodo vienu metu. O čia tai dakas būtų. Ai, to gydį naują kompą dar susirinkai? Tada jau... Nu, bet tai ta kompa ir kitiem geimam, tai ne vienam. Jeigu.
Atsigavai, Davidukai jau. Nokautas, knockdownas, fatality padariau, Davidukai. Neveltų per mortalą užtimiau, Davidukai, fatality buvo tai. Looks insane. All right, time for a total shift. Era History Untold is making its first event appearance this week at Gamescom. This turn-based grand strategy game is about building and leading a nation throughout Ara History Untold. Pala, mes kažkur matėm irgi jau tą traileriuką vėrą, ne? Ara. Gal per Summer Game Festą vasarą, birželį, ne? Muštis galiu, bet man niekaip neina padaryti, tu spėcko, pažinok, Andriukai, man irgi visko būna. Aš taip per fanitą, kiek žodžiu tiek malką gauna. Tiek lenktynės, tiek muštynės. Tik ant gėrimų simuliatorius neblogai sekė. Dudukas pareis viest right. Toks jau pačilinimui, visai man tokie patinka. Bet čia vėl bitreitų mažai. Ar čia grafikas tokias? Reik trailerį normalų pažiūrėti gameplayus. Tai kiek tų laikų čia šiandien turim? A 100 išstenėjom kaip nors? Ne išstenėjom, nei 100 laikų. Ne, blemba. Aš čia po darbo stengiuosi viską. Rodau jums gražiausius, naujausius geimus, per galvą verčiuosi. Interaktyviai bendrauju su jumis. Nestumėt nieko. Nei 100 laikų nesurinkom. Tas mygtukas susikirtęs yra. Ar jums tam pelytės susikirtus, aš nesuprantu. 8-3 laikai. Viešpatė. Net dėl tiek net iš lovos nebūčiau kėlis. Long history here at Gamescom, and in its latest game, Diablo 4, it arrived in June and will be supported for years to come with seasonal content. Their first season of The Malignant is now underway, but in a 100 laikų ryte, kol nesurinko, aš iš lovos dal arba net nesikeliu. Nei darbo chatą įkeliu video, jeigu 100 laikų nesurinko, aš net neinu į darbą. Net nelipu iš lovos. Dead, discarded, their throats torn open. The church ignored the killings. Tik dabar liutkus laikų uždėjau. Ne, nu gražu. Vienas iš seniausių fanų dabar tik laikų uždėjau. Na, streamą nuo pradžių žiūri. Ne. Gražu. Kas per fanai šiais laikais? Šiltnamio nerodė, nieks nelaiko. Tuoj dar iki šiltnamio kamerą nesinėčiau. Kodėl čia cinematika rodo? Mes nenorim cinematikų, mes norim gameplay'ą normaliai. Turbūt vėl iš rankų šaudo, dėl to nerodo. Ir dar Andriukas jam neuždėjęs ne. Aš einu namo tada, blem. And none of our weaknesses. Someone unexpected. Ne kitą kartą streamą paleisiu, kol 100 laikų, kol nebus tas marmūzės į ekraną netyčiu. Counterį uždėti laikų streamo, ir kol 100 nesusirenka. Streamas prasidės už, kai būna, kai paroda prasidės, streamas prasidės paroda už 15 minučių. Streamas prasidės, kai 100 laikų surinka. In the realm of darkness, we are the beacon of light. Let our stakes pierce through the hearts Sveikas, of Rokai, the sveikutis. For tonight, we hunt.
O, tas teisė, Andriu, o tai blembai užsigandau. Įsigandau. Gamescom, please welcome Season of Blood Diablo 4, ką čia verkit apie Diablo. O, šimtukas. Nu, kitas reikalas. Atsiemu žodžius. Welcome to Gamescom. Hi, everyone. Gemma, this is so exciting to have you here. Welcome to the video game world. I know this is your first video game, right? It is. Thank you for having me. It is my first video game. I have always appreciated the power of storytelling in all its different forms, and in some ways, video games are very much like interactive cinema. Čia blogietė ta iš ketvirto Diablo. Ačiū kaip už laikus, ačiū labai. Bet su jumis kol neustu, nieko nėra gyvenime. Reikia stumdyti su jumis pastoviai. Čia pas mus vadinas užstumk, kol ant tavęs neužstumė. Arba stumk stipriau, nes tave apstums. Šiandien už Excited darom atspaudimus Mindaugai. O, malačikas Andriukas. Į tavo streamus žiūriu visada uždėdu, o paskui žiūriu, ką rodė. O paskui žiūriu, kodėl uždėjau. Tai Andriu Lūčku, tu dažniau pasijung, Well, Jeff, you know, Diablo is about creating that ultimate power fantasy. And obviously, a lot of people have been doing it. We have over 12 million players and 1.3 billion hours played so far. And I just want to take a second to say Tas biškis Filas Spencerį užneša iš veido išraiškos manierų. Na, aišku, atrodo kitaip su barzda, senesnis. Ne identiškas, bet kažkuom primena, jums ne? Filas Spencerį biškį neša. Tas akių primerkimas toks. Rimtai gal bus giminaitis. And ultimately tracks down and faces off with the big bad vampire lord. Now, that's season 2 and that's October, so we still have lots of time Domas sako, jau Ara History Untold mano wishlistė. Nu, oba. Tai tu Cities Skylines irgi Domas sakė laukia, jeigu nemeluoja, ne? Come join us in Diablo. Amazing. All right, well, thank you both for making the trek here to Gamescom in Germany, and we can't wait to meet more. Dar man į blacklistą neįsirašai. Fantastic. Gemma, Rod, Ar jau googlini naujo stumimo būdų internete? ChatGPT gal klausi, kaip užstumti, kai būna apstumdytas. Blemba, Hebrai, per daug nesišneku. Čia game paroda, blemba, aš čia paprastą streamą darau. Reikia normaliai, oficialiai čia. O dabar žiūrime tokį nuostabų žaidimą, kokio dar niekada nematėte, kurį norėsite žaisti, vieni pamatė ir nematydami žaisite, kol matėte. What is this music? I believe the kids call it K-pop music. Čia Telltale Games kažkoks. Naujas geimas? Shut the hell up. Words have power. They can give you strength. Ready for this? Ai, ne. Stand still. Na, nope. Words can bring people together and tear them apart. But if words hold so much power, Už laikus ką gaunu. Taip, geriau jaučiuosi, Sauliukai. Man malonu yra, kai jūs paspaudžiat, kai jūs dėl manęs kažką padarot. I think we can all agree that my trailer voice was better than yours. Andrius Litkus, aš dažnai žiūriu, tik nesiskelbiu, nes trumpai te būn. Tai tu pabūk normaliai, kaip vyras, normaliai pabūk. Tai pasiskelb. Sakyk, aš čia. Čia aš. Taip, Cities Skylines laukiam, Domas. Sauliukas, kaip mano senelis girtas pasakyti, nestumdyk, nes ir pats save pastumdo į pusės lingvuolį. Dabar tai užsiėmė su Expanse ar kas žaidė. Ne, tai aš laukiu Wolf Among Us antro. Ne, nu 2 valandą visai išskysta, Jeffai, sakyk, ką nori, skysta 2 valandą tragedija. Į valandą tikrai būtum stalpinės. Prieš šau reikėjo 1,5 valandas ir 5 minutės šau būtų užteikti. Pusvalandį. O Alanas atėjo. Vaikas. Finalas, kaip reikia, Alan Vaikas.
with Alan Wake 2. Sam, welcome to Gamescom. Seniai laukiamiausias geimas po Rezidentų, kurį žais. We've had so much fun. We announced this a few years ago at the Game Awards and at Summer Game Fest. Andrius, žinau, aš tai visą laiką senų fanų. Visų laukiu, bet senų fanų ypatingai, bet labai malonu būna, kai ateina. What about Alan's story? What can you tell us about what it's like to play as him? Tonight, I think it's finally time to answer that question. Thank you for having us here, Jeff. Domai, yes, malačikas, finally, it's time to show our title character, Alan Wake, and his struggle to escape the nightmare dimension of the dark place, where he's been for the last 13 years, ever since the first Alan Wake game. It's a long time. We've been waiting a long time to play another Taigi jisai one. Alan Wake'ą We're pats going to irgi see some vaidina. footage Ar here. I know you're nesuvokia? actually using live Ne action tik as maps. well in it, right? And it's going to be kind of really blended together in a cool way. Yeah, the dark place is a dream reality, and it keeps drawing from Alan's mind, his thoughts, his fears, his writing, and he comes from New York City, and for years he has written crime fiction set in New York City. So now the dark place takes the shape of a nightmare in New York City. And we have used different mediums in our experience, in our games for storytelling, live action for sure. Biški jaudinas, keista matyti jaunas, toks atrodo komunikabilus, gal angliškai nepatogu šnekėti. Into the experience to show the dreamlike nature of the dark place. This game, I cannot wait. We don't have to wait so cynical, long. It's guys. coming in October, but let's take a look now at the brand new trailer for Alan Wake 2. Sam, thank you so much. Thank you. Here we go. Mix of gameplay in-game. Короче, mixas, ne tik gameplay čia bus, kaip ir viskas. And the trick is not to end up as either, but trapped by the genre. Ai, ne, Alan... Ne, čia supratau. Sauliukai, klydau. We have a great show for you here tonight. Alan Wake, one of my all-time favorite writers, and guests on the show. He's here to talk about his latest book. Biški Twin Peaks epizodas užuoldas priminė. Tells the story of a fictional writer named Alan Wake, who is trapped in a nightmare, desperately trying to find the manuscript of a novel he has forgotten he's written. Did you write these pages, Mr. Wake? I'm trying to remember it. Ar jūs parašėte šitą knygą, Mr. Alanai? No! You've got the wrong band! Išleiskite mane. Išleiskite. Aš tegaliu čia pasilikti. Wake has a double. Where is he now? I don't want to be in the story, just write me out of the story. Biški Psycho. Ir viskas. Tu juokauji. Turim tai. Čia. Ne, geimas tai geras, laukiamas, bet čia finalui tik tiek te parodė, aš galvoju finalui, biškai daugiau parodys kažką. Aš tikėjausi daugiau gameplay'us aš kažko. Biškai mažai, girdi kaip finalui, tiek trumpai parodė. Nu gerai, Jeffai ant tavęs negali pykti. Stengiais. Malačius esi. Susimatysim gruodį, ne? 7. It is our 10th show, which I can't believe we've been doing it for 10 years. We'll be live at the Peacock Theater in LA on Thursday, December 7th, and I hope to see you then. It's going to be a very, very special show. Thanks again for watching. Bet tikiuosi gruodį tu tenais neišeisi naktį ketvirtadienį, man penktadienį darbo mums reikės. Kad normaliai prie mums biškai pristaikys. Jeffai. Nu ačiū Jeffai, labai malonu buvo, biškai silpnokas šiandieną. 1 valandą, pusvalandas pirmas geriau atrodė, paskui vėliau biškai dar vėliau ir paskui Defaultinį zenduką išpil materialą nespėjau perskaityti. Tai kiek mes ten Amazing surinkom? Kas labiausiai patiko? Cyberpunko DLC patiko tai, kad pagrindiniam žaidimė irgi parodys tai, įdės tai, patobulins tai, ką ir
Ir kas ir per DLC bus, ne, tai bus Cyberpunk 2.0, tai kas esate žaidę ar nežaidę, galėsite Cyberpunk bet kokiu atveju žaisti nuo pradžių su visų DLC, su viskom. Tas liuksiškai, ne? Starfieldą biški pradžiai parodė, Little Nightmares 2 nustebino, kad pasirodė anonsiukas, trečia dalis pasirodė, išleis žaidimą 24 metais. Tikėtina, aš skaičiau, kad kokį vasario mėnesį. Killing Floor 3 buvo staigmenėlė. Age of Empires, Killing Floor 3 pasirodė traileris, bet datos nėra, tai Steame wishlistą galite pasiimti. Įsidėsimės Age of Empires, 4 ant Xbox'o konsolės išeis, tai yra jau prieinamas. Payday 3 trailerį parodė, tas grafikas tokias nepagerėjusios, kaip ir buvo prieš tai traileriai, taip ir dabar. Rugsėjo 21, kas norėsite. Assassin's Creed spalio 7 Mirage'us. Spalio 5 tai yra 0, margutišų 0. Spalio 5 Assassin's Creed Mirage'as, kas laukite, traileriukas, nieko neįsiskiriantis kaip ir kiti, bet šiaip geimas. Asasinų mylėtojų laukiamas, bus trumpesnis ir primins senuosius geimus, Tekken 8 Dėdė Paulius ir kitų muštynių gerbėjams, tai yra Tekken 8 sausio 26 pasirodys. Call of Duty Modern Warfare 3 spalio 10. Tai yra lapkričio 10, blemba, žiūriu lapą, matau, krins, nait ką. Ką čia dar geriau pasižymėjau. Motorfest rugsėjo 14 dienai atkeliausi mūsų žaidimų įrenginius ir pirmas 3 dienas, rugsėjo 14, 15, 16, 17, 4 dienas, galėsite išbandyti nemokamai, tai yra 5 valandas galėsite žaisti nemokamai. Tiek reziumuojant, kas įdomaus. Alan Wake'o labai mažai parodė, norėjusi daugiau pamatyti. Ir ta strategija Ara bent jau mane sudomino. Toks rezimukas nuo manęs. O kas jums patiko, kas nepatiko? Ko laukit, ko nelaukit? Laurinės tum gerai. Negalima žiūrėti jokių parodų, jokio excitement. Jūs excitement, manęs. Ajato patiko Alanas ir Cyberpunkas, Mortalas dar, Aidas bendraringinis šiais. Toks stiklas smagiausia, kad jūs buvote. Visą laiką. Lukutis Black Myth Wukong ir Little Nightmares 3 labiausiai domino. Black Myth Wukongas tau patiko? Man tai nelabai. Juko paroda visai nieko, Andriukas M. Cyberpunkas, Mortal Kombat, Alan Wake'as iš seniau, bet ne tai, ką dabar parodė. Bendrai nieko įti naujo, bet kartu smagu vis pažiūrėti. Būtent. Jeigu vienam žiūrėti tokia parodėlė, sakau, porą gėjimų pažiūriu, paskui neįdomu, užmėgė, atsibundi, kitą dieną tada pažiūriu kokį trailerį ir viskas. Bet kai žiūrim kartu, tai visai kitas experiences. Next level shit, kaip aš sakau. Sliukas, tai jau tikrai Juko, Jeffas, The Excited One. Kailį. Loftas, tas Fallen Overlord geras, tik man iš to viso Gamescomo. Andrius Liutkus, smagu buvo pažiūrėti. Tikrai taip, su jumis tikrai taip. Aivaras, man kas antras patiko, bet pavyzdžių neprisimenu. Jemiksas, žinai, ko laukiu, todėl nesakysiu. Sauliukas, pradžios tai neatsimenu, kur tu tenai su azijiečiais atsiminsiu. Cinikas, žiūriu į lapą, matau heran znaitką. Vidukas, Killing Floor 3, Little Nightmare 3 ir aiškus Cyberpunk. Aivaras, Killing Floor 3, Mortalas. Genshin Impact. Andrius Liutkus, Mirage, Cyberpunkas. LTX Domas, man patiko Little Nightmares 3, Tekken 8, Mortal Kombat 1, Ara, History Untold, World, Cyberpunkas, Alan Wake'as, 80 viskas renginys. Taip renginu kokiams 7-tukų įvertinčių, 6-tukų gal. Jeigu be jūsų, tai toks ne, kažkaip būt laiko iš tikrųjų gaila, bet su jumis tai zaibasi, kai gali pastumdyti jūs. Ne kailis, jis rūpužė, Kylis, Akilis, Jeff Kill, rimtai, Kaili, Jeff Kaili, Jeff Kill. Tai mane Vokietijai Gydrius vadina, Gydrius.
Gydrius, Džiedrius. Žydrius. Žydrius. Dažniausiai Gydrius sako. Artūras, man patiko Call of Duty Modern Warfare 3, darysiu preorderį, tikiuosi nusivilsiu, kaip ir praeitą kartą su antru. Ačiū tau, kad darai stream. Ačiū jums, kaip kad atėjote, kad laikų užmetėt, kad per daug neverkėt, per daug nestumėt ant manęs. Biškutį. Dudukas, nežinau, kažkaip susimaišęs esu, kas anksčiau patikdavo, dabar nelabai. Matai, biškį, bręsti, į mane panašiai, ką? Žiūrėk, ir vanpekas plokščias pasidarys greitai pas mane. Žinai, Dudukį tokia patarlė, ant ko stumsi pats ir užsistumsi. Nestumk ant kito vanpeko, ant savęs susistumsi. O tai būna, Dudukai. Aivaras, 9 velnius, nes geimų dėlė kiek nors ir visi patiko. Ne, šis ruduo tikrai chebrytė geimų daug bus šį rudenį gerų. Tikau geriausias game ruduo per paskutinį 5 metį. Aišku, kol GTA 6 neišleis ir Mafijos 4 tol nebus super, bet šiaip ką paskutinius 5 metus turėjom rudeniais, tai šis ruduo tikrai ypatingas. Cinikas, nieko nelaukiu, jei Streame bus Little Nightmares, tai vienintelis pliusas. Jeigu įkalbėsiu čia, nuo manęs ne viskas priklauso, tam procentų, gal mažiau. Aš padarysiu, įdėsiu 200%, kad kažkas įvyktų. Visus 500%, bet kaip ten bus matyti. Dudukas renginys 6,5, geras laikas su kebrytė, kaip visada dėžiai. Žygimantas, man patiko Tekken 8, City Skylines laukiu, kurio čia nėra Call of Duty. Blemba, aš matau, City Skylines tikrai yra laukiamas, tai bus smagu tikrai pastreaminti. Aš tikrai noriu pastreaminti. Žinau, kad bus verks labai, nereikia labai, bet jeigu ne čia, tada angliškai reikės streaminti, nieks nemanau. Bet matau, kad bus nors lukutis. Bet tai, kurie blem apšojo, buvo, sakė, kad nebekurs Little Nightmares ir įstvanoje. Sakė, kad nekurs. Cinikas, gydriu, nes reikia gydytis. Suliukas, tai va, ką reiškia tavo YouTube kanalas. Žabu Gedrius. Žydrius bus Gedrius. Žydrius bus Gedrius. Karolis, laban chibyti, laban atvedėjau. Ačiū tau šaukitė. Ačiū, Karoli, kad buvai. Gerą polisą, gerų darbų. Gerų. Rimtai, Stalkerio nebuvo, bet sakė, kad bus. Ar kitom dienom bus. Chebrytė mes kitų dienų nestreaminsim, nes tenais neaišku, ką ten rodys, nerodys, ten daug pliurpalų, nebus tokių koncentruotų, kaip būna per kitas parodas, tai kitų dienų nebus ten ką streaminti. Tai patys tada pasižiūrinėkit, YouTubinkite, ne? O mes kažkokią dieną sustiksim ir aptarsim, dar ką matėme. Gal per streamą padarysim kokį trailerį. Sauliukas, negaliu vertinti parodos pradžios, neatsimenu, o pabaigą pražviegiau, net nesigirdėjo trailerį. Ko tu žviegi? Brangioji priminė, kur nereikia priminti. Cinikas, be žmonelės irgi tiks LM3, mes prisijungsim. Tai man 2 kartus reikės žaisti su žmonelė, be žmonelės, tai neįdomu bus. Reiks kažkaip įkalbėti. Dudukas, tai gal kitomis dienomis. Tai kiek buvau excited, hibridį, kiek man reikia čia pumpuoti? Desperados 3 senas geimas yra. Davai, Cinikas, jeigu aš pastreaminsiu Desperados 3, tada tu per City Skylines streamą negalėsi nei vieno blogo žodžio sakyti. Turėsi žiūrėti City Skylines streamą ir tik tais gražiai atsiliepti. Aidai, labos, gerų darbų ir ta. Dudukas paklausė, apie ką kalbėjo žmonelė. Kaip apie ką? Kokį 20 bent jau nemeluok. Tai jeigu nesuskaičiavai, tai aš jau bent jau irgi kažkiek darysiu. Andriukai, Liutkai, ačiū, kad buvai, gerą poilsio. Gerų geimų visiems kaip ryte. Gerų darbų rytoj. Pasikeitė kūrėjai Little Nightmares, tai klaustukas dabar senus kūrėjus nupirko, o IP liko leidėjams praeitiems. Tai klausimas. Žiūlis, kaip pavyks naujiems. Žiūrėjus, ką įsirinkai, Gidriukai? Ne, aš kad kažko naujo pamatyčiau. Little Nightmares, tai iš tų nenonsuotų man labiausiai patiko. Nes antras žodžiu patiko. Gal mes pirmą taip ir nesam perėję iš tikrųjų per streamus, ne? Ar perėm irgi? Ne, bet čia.
Tai iš tų neanonsuotų, ką prieš parodą, tai surprizas tik Little Nightmares 2 patiko, o taip laukiu, iš ką šiandieną rodė Alan Wake kontru. Bet paskutiniu metu aš esu biškai trenktas, tai aš nežinau, aš nebemoku susikaupti ir gėjimus žaisdamas įsijausti. Bandau su Spidermanu grįžti į doros kelią, bet nebeina man susikaupti. Aš tik nusišnekėti bemoku. Cyberpunk irgi būtų gerai įdomu pabandyti, bet tenais irgi reikia susikaupti, viską išmokti, žaisti. Reikia įsijungti geimą ir susikaupti geimą ir aš tik nesąmonės bedaryti bemoku. Kažkas man pasidarė negerai. Gerai, važiuok į savo Rygą atostogauti. Aš pats esu žaidęs miesto statybos žaidimus dar kokiais 5 metais. Tai tau patiks Skyline'as? Ligita labos, ačiū, kad buvai, gražaus poilsio, lauksim sekančius streamus. Tumnyti, kas buvote streame, parodą žiūrėjote, užeikite dažniau į streamus. Pabairiuosim, pažaisim, linksmai laiką praleisim. Gedriau, ačiū ir tau irgi geros poilsio. Ar galėsiu daudukai ant high žaisti? Žinau, tai kokios priklausomai nuo geimo gini. Bet 308 gigų jau gerai. 3 duramai, tai belekai. Aš manau, gal taip. Daudukai su panašėjomis. Aš sakau, ant ko OnePack stumsi, jei ant kito OnePack stumsi, tai ant CS susistums. Gerai, tai kiek ten tų yra skaičius? 17? Excited. Einame, atpumpuojame ir einam gulti. Be pavydų senų. Tu dar neišvažiavai? Kur mūsų teisėjas? Daudukai, tai kiek buvo, sakyk ir padarau. Tai pramogų parkai net tas senikai. Blem, aš 20 nepadarau. Nu davai, kiek iš vieno karto padarau tiek. Su jumis čia, blem. Tai pažiūrėkit, koks man pekas lygus yra. Nėra jokių, mat. Jeigu įtemčiu, dar kaladėlės matytų. Nežiūrėkit. Lemba paskirimas jau čia. Nu kiek padariau? Kiek išteniau?
Ar vidukės geros nuotaikos baigėt? Taigi matau. Kokiam tu gražiai cinikas, važiuok namo, Justina namo nebelės. Aš tau to pakartosiu. Aš tavi toj pakartosiu. Šaltytų. Tai kiek ten gavas? 20 gavas? Man atrodo buvo. Nieks neskaičiavo, būčiau net nedaręs, būt nieks net nematęs. Be reikalo dariau. Be reikalo, stapuotoju, be reikalo dariau, nieks net nematė. Gal ir garažiukas. Tai ten ir lovo turi. Ar Porsche galinė sėdynai įsiskleisti. 20, tai super. Būčiau 5 padaręs, vis tiek būtų už 20 skaičiai. Gerai, chebrytė. Judam tada ilsėtis. Ačiū visiems, kad buvote šiandieną. Buvo tikrai smagu su jumis pažiūrėti parodėlę. Be jūsų parodėlė būtų šūdo verta. Kaip ir visi streamai būtų šūdo verti, jeigu ne jūs. Be jūsų nebūtų mūsų, manęs. Ačiū jums labai už viską, chebrytė. Ačiū už laikus, už donatikus, už memerius. Už chatinimąsi. Jeigu žiūrite streamų įrašiuką, kas chebrytė, irgi parlikite komentarą po streamų įrašų. Ką galvojate apie parodą, kokie geimai jums patiko, traileriai, kokie surprizai patiko, nepatiko ir ko laukite labiausiai šį rudenį. Sekantis triplo šiandien kelintadienis yra antradienis. Antradienis, ne? Antradienis, šeštadienis antro. Jo, sekantis, ne, plakfūnas išneku. Šeštadienis 26. Jo, sekantis trimukas šeštadienį. Dar kitą savaitgalį išvariau Vokietiją. Tai tenais kažką pažiūrėsim, kada, nežinau, tiksliai kaip ten dar bus dar už savaitės. Bet šią savaitę viskas normaliai. Aš pasikeičiuosiu tas dienas, kaip kas, padarysiu grafikiuką, kad žinotumėt, kas kaip ir kada toliau vyks. Kol būsiu Vokietijoje. Ten trumpai būsiu, bet vis tiek kažkas biškis įmakaluosis. Sekantį šeštadienį, tada gerų visiems darbų chebrytė, ne? Jeigu kas pasikeisiu Instagram'e stories, vis laik sekite mane, jeigu nesekat, Žubai Giedrius, kad nieko nepraleistumėte. Ir jo, čiuoškit mėgoti. Nėra čia ko naktimis YouTube žiūrėti. Ačiū chebrytė, labos visiems. Susimatysim greit. Iki.